Taip, sveiki visi. Įrašymas prasidėjo ir čia, ir čia. Šiandien mes bendraujam su Robertu. Nu, gal tada, Robertai, pristatyk, kas tu toks, kom tu. Dauguma, aišku, tave jau žino Lietuvoje. Aš žiūriu pas tave prenumeratoriai, 11 tūkstančių yra. Tai kas tu toks, kom tu tiki ir kur tu judi? Sveiki. Kas pažįsta mane iš YouTube kanalo, tai supranta tokią veiklą daugialypę, įvairialypę. Kad aš stengiuosi per į visus įmanomus būdus žmonės šiek tiek nušviesti ir šiek tiek atmerkti akis ir parodyti kitokią tiesą, arba kitaip pasakius, pažadinti iš iliuzijos miego, kuriame miega daugelis žmonių. Tai yra parodyti galbūt karčią aplinką, tą ne visą pilką tikrovę, bet iš tikrųjų tą galimybę pamatyti daug gražesnį pasaulį. Visa esmė, mano darbas taip pat yra gražinti, gerinti aplinką, tai yra supratus tokius dalykus kaip porų darimas, modeliavimas, šiek tiek pakoreguoti šitai. Na ir visa veikla yra susijusi su tos esamos sistemos darbų trukdymu. Tai yra ta sistema, kuri dirba arba pavergų žmonė, galima taip sakyti, žmonės šito gal ne visi supranta. Tai šiek tiek pakeisti visą tą vyraujančią aplinką, pagerinti. Visa esmė, na, kaip kūrėjas, galima sakyti, kaip kūrėjas, kad tiesiog aš gerinu aplinką. Visais savo žinomais arba įmanomais būdais. Orą, vandenį, aš darau tokius daiktus, kur vandenį gerina, orą, aplinką, žmonėms geriau, kad būtų. Na, žodžiu, visas darbas susijęs vat, su ta veikla ir plus švietimas, kada vat, lieka laisvą laiką mano. Supratau, tai ačiū tau už švietimą, už tai, kad žmonės gauna teisingą informaciją. Dabar kas liečia mane, aš tai mane žino visi kaip nekilnojamo turto agentą, kaip nekilnojamo turto brokerį. Ir kadangi aš tą jau 25 metų, Darius Overingas mano vardas pavardės, nežino, mano YouTube kanalas yra Visi butai, tai pasako, kuo mes užsiimam. Ir žodžiu, aš dirbu su nekilnojamo turto jau 25 metai. Ir dabar gyvenu Majamėje. Bet kadangi aš visą laiką buriu komandą, tai aš turiu žmonės mokyti. Aš turiu žmonės mokyti ir jeigu tu nori uždirbti pinigus, tu turi žmonės išmokyti greitai. Kažkada man užtrukdavo metai išmokyti žmogų, po to pusę metų, po to 3 mėnesiai, po to aš išsikėliau tikslą išmokyti žmogų per savaitę, pagrindus duoti per savaitę. Tai va taip gavas, kad aš palikau toks profesionalus mokytojas. Ir didelė dalį mano agentams sekasi, kai aš pastebėjau sekas, kai tu jiem praplėti sąmoningumą, kai leidi jiem pasižiūrėti į pasaulį plačiau, ne tik kad eiti uždirbti pinigų, būtą parduoti ir taip toliau, bet ir į žmogų pasižiūrėti, ir į verslą plačiau, kaip į sąsajas, taip toliau. Ir aš taip jau gavos pas mane įmonės viduje susiformavo toks sąmoningumo švietimas, ar ne, daryti sąmoningą, žmonės sąmoningus. Ir tada pas juos kyla pajamos, labai įdomiai, tie sąmoningumas ir pajamos koreliuojasi, pasirodo. Ir aišku, dabar, kai va nutiko ta korona, aš skiriu tam vos ne 100% laiką švietimui. Dar kitas dalykas, kai gimė mano sūnus, aš pamačiau labai didelę farmacijos aferas daromas prie žmonės. Ir ne tik, aš pats veterinarijoje esu studijavęs, tai tas aferas gydytojų virtuvės jau seniai žinojo prieš 20-30 metų. Ir tai va, sūnaus neskiepijau, ir aš matau, kaip naudoja prievartą prieš tėvelius, apgaulė prievartą, kaip žaloja tėvelius. Mano sūnus yra apsaugotas, kiti sako, tai ko tu kalbi, tai tylėk, tu esi sveikas, tai toliau. Kodėl aš prakalbau ir labai garsiai? Nes aš pamačiau, nesvarbu, kad pas mane gyvenime viskas yra gerai. Gera sveikata, sūnus sveikus, viskas yra gerai, finansai gerai, turto turim, viskas gerai. Bet aš pastebėjau, kad iš manęs jau turtą atiminėjo, iš mano vaiko turtą atiminėjo. Mus per prievartą norės skiepyti, nors mes esam tobuli. Nu, ne, tobulai, sveikata yra tobula, atsiprašau, dar kas nors dar supyks, kaip išgirdė tą. Tai pasteisys, nesu aš tobulas. O jeigu taip, mes visi esam tobuli, mes gimstam tobuli. Ar ne? Nu, bet čia mes užvesim. Tai va, kas aš esu, kuo aš tikiu, aš savo gyvenime esu pakankamai tokį patogų ir gražų pasidaręs. Tik tai tie, kad aš supratau, jeigu aš ignoruosiu kitus, kurie neturi gal tokių galimybių ar norų ar žinių tokių, jeigu aš to žmonės ignoruosiu, tą naudojimą tironiją ir priespaudą labai greitai atsidursi prie mano durų. Ir todėl aš tai naudoju, netgi va tą švietimą naudoju kaip savo šeimos apsaugą. Aš šviečiu žmonės,
kaip savo šeimos apsaugą. Tegu negalvoja, kad aš jau labai toks geras dievas esu, kur noriu visiems padėti. Ne, aš esu verslininkas. Mano protas yra sutvarkytas, aš turiu gauti naudos. Ir jeigu gerai pagalvosim, mes visi darom kažką, kad gauti naudos. Ar finansinės naudos, ar moralinės naudos, ar dar kažką. Tai va, tai mes šiandien ir kalbėsim apie, mes čia daug tokių temų pasirašėm, apie ką galim kalbėti, ir 5G, va, Robertas daugiau tos dalykų žino, orumo dėliavimuose žino, aš daugiau tą farmacijos, galiu, sakykime, tą teisinę neteisybę turiu žinių. Tai va, mes taip pat diskutuosim bet mintis pagrindė atskleisti melą, parodyti, kaip yra meluojama, ir parodyti taip paprastai, kad kiekvienas net 3 metų vaikas suprastų, kaip meluoja vyriausybės, kaip meluoja farmacininkai, ir tada, kai pakankamai didelis kiekis žmonių supras, kad mums yra meluojama, nu, bus sunku jiems meluoti toliau. Nu tai ką, ir pradedam, Robertai, ką mes imam, kokią pirmą temą? Gal faktiškai surišu pradžiai visus tos dalykus, per kur mus bando nusmugdinti, arba galima sakyti lengvai visinti tam, kad žmonės nesusivoktų. Robertai, vieną interpėlį noriu padaryti. Žiūrėk, kad žmonės, nes mes žinom, kad kai kurie žmonės, kur neturi kantrybės, klauso tik 5 minutės, ar ne? Tai aš iš karto paprašysiu, pareklamuosim čia savo YouTube kanalus tos ir Roberto, ir mano YouTube kanalus. Kas norite gauti daugiau informacijos? Va, čia yra Roberto YouTube kanalas. Palauk, čia man reikėtų... matosi matomai. Jo, turėtų matytis ant ekramo. Robertas Mackevičius. Robertas Mackevičius. Prenumeruokit ir būtinai paspauskit skambutį. Kai paspausit prenumeruoti, paspauskit skambutį, kad gautumėt pranešimus. Nes jeigu tik prenumeruosit, tai gausite elektroninį paštą. Jeigu paspausit skambutį, jum išlysi jūsų telefonus, pranešimai. Ir jeigu jum tinka tema, klausot, netinka, praskipinat. Praleidžiat. Ar ne? Tai va, čia Roberto yra kanalas. Toliau turiu aš, va, čia mano kanalas yra. Visi butai šiandien dar paaugo, čia vakarykštė jau statistika 1300 prenumeratorių, šiandien jau 1400, man atrodo, yra kažkas tai tokio. Žodžiu, ir dar mano sūnus prašo pareklamuoti jo YouTube kanalą, kadangi jisai labai myli gyvūnus, labai skiria daug dėmesio gyvūnams. Ir va čia tas neskiepytas vaikas, galit pažiūrėti. Taip, kur čia, va, Akeras O yra jo YouTube kanalas, tai čia filmuoja gyvūnus, filmuoja, taip kalba, nu tikrai vaikas yra, vystosi labai puikiai, yra sveikas, nu čia gyvas pavyzdys, ne tik tai, kad tik pašnekėti ar nuomonę išreikšti, aš tą, ką sakau, aš demonstruoju praktikoje, ar ne, tai va, šiek tiek reklamos mūsų kanalam. Prenumeruokit, spauskit skambučius, prenumeruokit tiek mano kanalą, tiek prenumeratoriai, prenumeruokit Roberto Mackevičiaus kanalą, kadangi aš jį pažįstu jau keli metai, jau mes esam pažįstami, nu, dažnai nebendraujam, bet ta pati mintis, ta pati filosofija, ir va, Robertas irgi savo vaiko neskėpė, irgi puikiai vystosi ir taip toliau. Čia va, du tėvai kalbės, ne mamytės, o du tečiai kalbės, jeigu galėsim tą skiepų temą paliesti, biškų tik kelias minutės. Nu tai ką, ir dabar šiek tiek pasireklamavom ir judame jau į konkrečias temas. Gerai, dabar pirmiausia, pirmasis sakinys, kada žmonės pasiklausia, kodėl taip daroma, kas čia darosi, kas čia vyksta, tai pirmiausia, visą laiką aš pabrėžiu žmonėm, kurie tokius klausimus užduoda, sakau, kad dabartinė sistema yra gyvuoja ir kuria visus nuotykius mums, mūsų minčių ir mūsų energijos dėka, pasinaudoda mūsų pačių palaikymu. Antras dalykas, kad ji egzistuotų, jinai iš mūsų ima, naudoja mūsų energijos resursus, sukeldama mums įvairiausias problemas, kad mes reaguodami neteisingai į tas vykstančias problemas, išreikštume ryškią emociją ir ją sugertų žmonės. Sistema taip, kaip tiesiog gyvena iš kančių, todėl matome mes pasaulyje, nevyksta pasauliniai kariai, o vyksta tokie vietinės reikšmės kariai arba vietinės reikšmės įvykiai.
Kada pradėjo žmonės susibūdinėti ir tas susibūdimas labai ryškiai matosi 17-18 metais ir ta kreivė jinai tiesiog auga labai, labai stačiai, labai stipriai, tai, pavyzdžiui, vienas iš veiksnių, kuris buvo naudojamas prieš žmonės nuo kažkur 1969 metų, tai yra oficialiai dokumentai Google, visi dabar gali prieiti pasižiūrėti, tai saugumo modeliavimas buvo daroma, žaidžiama toje sferoje. Ir kada mato žmonės, dabar tie sistema mato, kad žmonės netgi čia atsipeikėjo, pavyzdžiui, lietuviai visoje Europoje padarė švarų dangų, ten mes laikėm apie savaitę dvi, tokia fantastika, kuri jinai yra įforminta, užfiksuota nuotraukose, video filmuose, žmonės iš Anglijos siunčia video, iš Airijos, iš Norvegijos, iš Prancūzijos, Ispanijos, visoje Europoje, buvo vienas dangus, tiesiog laikėm kelias savaitės, tai padarė tiesiog tik tai mūsų tautiečiai lietuviai. Kada sistema mato tokį dalyką, tokį labai stiprų žybsnį, automatiškai vyksta spaudimas. Ir kaip kitaip sustabdyti, paskutinis žingsnis čia žengtas būtent su šito ale viruso paskleidimu. Virusas iš tikrųjų taip yra, jisai taip tiek, kad tai silpnokas, ir kada jisai mutuojasi, jisai dar silpnėja. Virusas pas jokiais vaistais, jokiems vakcinomis negydomas. Jis yra programa, jis yra robotas ir jam reikia kitokių priemonių, kad įveikti. Jis nepaima sveiko žmogaus, nei kandais per silpnas ir kad jisai būtų veiksmus, kad jisai kažką tai padarytų, tam įvaroma baimė. Tai daro per televiziją dabar ir per radiją. Rodo feikinės nuotraukas, kurios ten 5 ar 10 metų senumo rodo feikinės video surežisuotus, kur veža ligonius, laido karstus, tuščius ir taip toliau. Įvaro baimę, kad žmogus bijo, jis automatiškai susitraukia. Mūsų imuninė sistema yra emocijos. Emocijos, mūsų kraujas. Ir kada mes emocijose paskendam į depresijas, į išgąstį, mūsų kraujas keičia cheminę struktūrą, taip pat keičiasi mūsų informacinis laukas, biolaukas ir jis susitraukia, atsiranda plyšiai. Ir tada virusui pačios tos geriausios sąlygos veikti. Kada mes šiek tiek dabar, taip sakysim, apsigreidinom, kada mūsų bet kokia lyga negali veikti, mums pumpuoja per reklamas visokius vaistus, ten kremus pumpuoja, kad mes silpnesni, kad mums reikia padėti ir ligonė ir taip toliau varo štisai, mato neįkanda mūsų. Tai tada bent jau užvers kažkokiais virusais. Jeigu žmonės netetinki, tada per prievartą kaukį. Kaukė tai yra faktiškai neapsauga nuo viruso, o tai yra psichinė prievarta prieš žmogų, prieš jo moralinę, prieš jo tiesiog dvasę. Tai yra įkalinimas per prievartą, kada žmogus nešiodamas kaukę jaučia deguonės trūkumą. Tai yra vaistas apribojimas. Aš noriu atkreipti dėmesį. Kaip baisiai ir šlykščiai atrodo žmogus, kuris su kaukė bando su tavim kalbėti, ar ne? Tokį net diskomfortą sukelia. Būtent. Ir per tų žmonių kyla toks negeras negatyvus laukas, labai jaučiama baimė iš tų žmonių, ypač kurie matai, kad aparatūrės eina, užsideda pirštinės, dar plaunus rankas muilais. Jie tiek yra apgauti, tiek įvaryti į tą liūną, melo ir apgaulės. Ir taip gaila juos žiūrėti, o jie pyksta mūsų, kada mes einam nusismaukę kaukę, nuo nosies, nuo burnos, nepaisintų taisyklių, kiek įmanoma, naudojamės aplinkybėmis, kad įkvėpti to gero oro, nes dabar oras būtent geras. Dabar grįšiu trumpam prie orų modeliavimo. Ten yra, buvo barstoma eilė metų ar 14 metų smart dust, tai yra smulkios nano dulkės, kurios mumise turėjo sukelti lygas. Ir šitų internetinių, galima sakyti, ypač aukšto dažnio bangų dėka, mumis norėjo paversti tarsi mašinomis, tarsi kiburgais, kuriomis galima buvo manipuliuoti. Kada tas nepraėjo planas per maistą, neišėjo per vandenį, neišėjo, kadangi kada mes darėme pokyčius, tai darėsi iš viso energetinė būklė ir paveiktas ir vanduo, ir oras, ir žemė, atsiranda paskui virusas. Toksai kaip ir, nu, nesantis faktiškai. Ir žmonės įsigando, jie prarado nuovoką, iš tos baimės jie nustojo galvoti kritiškai, kad dingo visos kitos lygos, dingo vėžiai visokie, plaučių uždegimai dingo, niekas nieko nemiršta, tik tai korona. Labai įdėma, aš parodysiu vieną paveiksliuką, va, kas žiūrite, atkreipkite dėmesį taip, aš čia ne tas, aš jį surasiu, va tą, ką tu norėjai pasakyti.
Ta, ką tu norėjai pasakyti, aš jį turiu, va, va, čia yra šitas paveiksliukas. Ar matai? Jo, tai aš tai matau. Va, tai čia ta, ką tu nori pasakyti, aš parodžiau vienu paveiksliuku grafiškai. Žiūrėkit, kiek buvo anksčiau lygų, kiek buvo 2019 lygų. Žiūrėkit, kas nutiko, visos lygos taiga pradėjo nykti ir atsirado tik tai koronos. Kaip jūs manot, kodėl? Tai manipuliacija su skaičiais, tai iš tikrųjų tai vyksta, kaip manot? Šiaip ir gydytoja paslapčiom kalba ir buvo įmanoma sužinoti kitais būdais, šitie skaičiai yra bent dvigubai išpučiami. Nuo trečdalio iki 50% išpripučiami, pridauginami skaičiai, čia yra komanda. Drįšiau teikti 10 kartų mažiausiai. Taip. Dabar dar toks dalykas, dabar dėl kas čia vyksta, jeigu jiems iš viršaus tą visą paveikslą, tai galima taip sakyti, farmacijos klanas, tai yra ta juoda mafija, faktiškai jie ne žmonės, o tik ten žmogiai atrodo kaip žmonės, jie yra stovi aukščiau, kad žmonės suprastų, kas čia dedasi, jie yra aukščiau prezidentų, aukščiau tų vietų, iš kurių galima tapyti ministrais arba prezidentais, įstatyti juos, nuimti ar pridėti. Parenkami į tas vietas tokie, ale pagerinti su tam tikrais sugebėjimais. Ir jeigu imant, pavyzdžiui, paprastai imant tik tai gimimo datas, aš žiūriu astrologiškai, pavyzdžiui, mūsų ministras Skvernelį, ar tai sveikatos ministra Veryga, abu turi tokius kritinius defektus abu, kaip asmenybės. Vienas turi tokį norą daryti karjerą ir lipti per lavonus, ta prasme, žudbūt galima ten įsimulint galvą ir įlysti į bet kokią neprieinamą skylę. O pas kitą yra, na, toksai aklas užsispyrimas, visą laiką trūkumo ieškojimas, priekabiavimas ir šiokie tokie galbūt psichiniai nukrypimai, iš tikrųjų, tai yra, jeigu pastudijuotų Verygos astrogramą, astrologai, kurie nebijotų tai pasisakyti, aš tai tiesiog tik tai mėgėjęs ir aš galiu išknisti kiekvieną žmogų pagal datą, tai ten pamatytų netgi nukrypimus. Psichinis nukrypimus, kurie realiai yra jo astrogramai. Tai yra, nu, jeigu taip švelniai aš tik įsireiškiu, tai yra tik tai svajonės, bet tokios nesveikos. Ir paskui, va, tokie žmonės, kadangi jie pastatomi, jie parenkami specialiai, jie neišeina kažkokiu tai balsavimo būdu, jie parenkami specialiai. Ta sistema turi daug pinigų, jie gali prispausyti per naktį beveik kiek milijardų, jeigu reikės. Tuos pinigus pakiša, įstato tos žmonės, juos įstato, įstatydami, jiems padaro tarsi tokį kablį įkišą, duoda sudalyvauti kažkur arba duoda pinigų į priekį ir jie turi tos pinigus realiai atidirbti. Arba postą, arba pinigais. Realiai ne vienas žmogus į aukštesnį postą atėjęs nėra švarus. Daugiau, mažiau, tarpsme, dar tam drįsiu pasakyti per hipnozės sensą, buvo pamatyti tos personas, kas už jų ten stovi, ką jie ten jėmė, ką neėmė. Vieniai tyli, nes bijo pasakyti, kadangi kaip ir jie susitepę yra. O šitie jie dirbo pilnu tempu, nes virš jų stovi farmacija, jie nieko nebijo, už jų stovi užnugaris. Tai yra toks užnugaris, kuris, kaip sakau, tampo net prezidentus. Tai yra realiai tokia galia yra. Bet čia tik tai jų fronte, tai yra jų fronte. Ką žmonės gali, jie žino puikiai ir dėl to dabar daroma ta visa priespauda. Nežino, jeigu žmonės atsibus ir jų didės, tų suprantančių žmonių skaičius, suvokiančių, kas čia darosi iš viso, jiems ateis galas. Ir dalinai kalbėjot jūs labai gerai tą filmą apie policininką, tai čia dabar reikia pažymėti taip, kad ten yra ir žmonių, ir yra tokių, na, kiborgų, kurie ateina iš kažkokios tai provincijos, ieško darbo ir čia gali tokia terpė atsiranda, kurie gali pasijausti mažais viršininkais, gauna pistoletą ar ten šokį dujų balionėlį. Jie gali save sureikšmina ir save įstato tarsi šiek tiek galvo aukščiau už paprastus žmonės. Mes esam lygus, mes esam visi žmonės ir čia reikia pagauti dar vieną tokį ploną dalykį. Amerikos konstitucija sako, we are all born equal. Mes gimstam visi lygus. Kas toliau nutinka, čia jau, bet mes gimstam visi lygus. Taip, nes teisti faktiškai žmogų turi tik tai Dievas. Niekas, kitas žmogus negali žmogaus teisti realiai, jeigu yra tokie įstatymai ir jie galioja iki šių dienų. Ta, ką daro dabar policija, ypač visą pasaulį ir Lietuvoje, tai yra toksai, faktiškai, jie atlieka kaip tolėtinio šepečio funkciją.
Nes kada, jeigu pradės bus keliamos bylos prieš jos, kadangi realiai apie ją pažeidžia konstituciją ir daugelį įstatymų, tai jų viršininkai, aukštesnių viršininkai, nuo jų nusiplaus rankas, juos išmes iš darbo negailestingai, nes vietoj jo kitas ateis. Tai aš turiu menį toks, tegu neįsižeidžia žmonės, bet jie dabar atlieka to šepečio funkciją arba vienkartinio viršinio funkciją. Ir jais bus tiesiog nešvariai pasinaudota, o viršininkai liks kažkur tai aukščiau. Dar įdomus toks dalykas, aš esu susidūręs čia iš anksčiau, tarp jų net viršininkų tose skirtingose jėgos struktūrose, ten, pavyzdžiui, pastatų apsauga, ar ten prezidento apsauga, ar ten kažkokie policija, kažkokie departamentai, tarp jų tie viršininkai, jie irgi konkuruoja, jie vedami ambicijų, ego, jie tarsi riečia nosi vienas prieš kitą, jeigu kažkas kuris aukščiau yra, tai būtinai sutrips tą, kuris yra žemiau. Policininkas skaitosi žemesnė grandis. Ir va ta tokia, žinot, neapykanta iš valdžios pusės žmonių atžvilgių siejama ir policininkų tarpe, ko gero dabar daugelis policininkų, naudodamas iš šio įstatymo tokių išleistų, kuris yra iš tikrųjų negaliojantis, žmonės laiko kaip klientus, kaip prostitutės ateinantį pas save kažkokį klientą, faktiškai pamato be kaukės, jie jau mato, čia jau iš karto pas jos pinigai, pinigų šokį sumą matyt, kuris skirta kažkoks procentas tikrai yra skiriamas jiems už to baudos išrašymą. Žmogus nesilaiko karantino arba kaukų, bet iš tiesų tai yra tikrai yra didelis labai nusižengimas prieš patį žmogų, tai yra laisvės apribojimas, tai yra jo sveikatos bloginimas, jo psichinės būklės žeminimas bloginimas ir būtent šitas visos priemonės, pirštinių nešiojamas ir kaukių nešiojamas, būtent įtakoja imuninės sistemos silpninimą ir paskiau lygų atsiradimą arba plitimą, nes žmonės nesuvokia, kad kaukė tai neuždengia, kaukė yra gerokai tinklas, gerokai didesnis negu pas virusas. Virusai jie gali plisti ore, kiek tik nori. Robertai, aš noriu čia interpėlį tokį padaryti. Ne tik tai brangiai, kad mums reikia apsisaugoti nuo virusų, mums reikia kvėpuoti jais, mums reikia siekti jų, taip pat kaip jeigu nori raumenis užsiauginti, turi štangų, kuo sunkesnių kilnuoti, taip ir virusų turi kuo įvairesnių, juk sako, bučiuodamis vyras su moterim apsikeičia, taigi bakterijomis yra būtų sustiprėję, ne? Kuo daugiau, nes jie dabar ką daro, kaip mūsų apgaudinėja, žiūrėkite. Uždėjo kaukės, nebepatenka mikroorganizmai į burną, uždėjo pirštinės, nebepaliečiam vieni kitų, neperdodam. Namus, pastatus desinfekuojam, naikina mūsų draugus, virusai ir mikroorganizmai mūsų yra draugai, mes su jais čia gyvenam jau daug kartų. Ir jos dabar naikina tuos mažylius, kurie padeda mums gyventi, kurie daro mus stipresniais, kur mes sąveikojam bendrai. Virusas nėra durnas, mikroorganizmas nėra durnas. Jeigu jie taip jau išžudytų visus, jie patys išnyktų. Mes reikalingi kaip terpė, mums reikalinga žemė kaip terpė, kad gautume maistą, juk mes žemės taigi neišnaikinam, neinam, nežudom savo energetinių resursų. Mes gyvenam, o tokia energijos apykaita turi būti. Tai va dabar kas nutiks, kai mes išnaikinsime, o jie siekia išnaikinti visus, padaryti sterilę. Žmonės labai dažnai labai kvailai masto žmonės. Jie galvoja, kad mes gimstam sterilus. Ne, vaikas išeina per motinos vaginą, ten jau mikroorganizmų, va. Ir vaikas pradeda žysti moters krūtį, jis jau gauna koroną. Jis jau gauna koroną, bent be 5 rūšės koronos. Bet kodėl tie vaikai nemiršta, net neskiepyti, vomeniškis, ne vieno skiepio. Kodėl? Todėl, kad mes turime normalią apsaugą, teisingą apsaugą. Ir jau pažiūrėkit mano sūnaus YouTube kanalą, sliekus ima pastoviai panagės purvina, su tarakonai žaidžia, su sliekai žaidžia. Tai mums ne to, kad neapsaugo. Čia vat labai greitai prigavo žmonės ant melo. Tas apsaugo, ar ta kaukė apsaugo, ar ta kaukė neapsaugo. Fuck you! Man nereikalinga ne viena kaukė. Aš nenoriu apsaugos. Bet ant šitos aferos jūs brangiai ir prigauna, reiškia mums apsaugos. Mums nereikia apsaugos, mes patys mokam save apsaugoti. Mes energetiškai, mes dvasiškai esam stiprus, mes emociškai, mes fiziškai stiprus. Mums apsaugos nereikia, brangiai. Bent jau tokios, kokia mums kišo, kad visus bakterijas, tuoj mums pasakys, ar į tualetą eiti ar ne ir kaip eiti. Ir kaip ant unitazo sėsti. Vat iki tokio lygio jie nori dakalti žmonės ir tai daro, tai naudoja agresyviai. Mums nereikia saugotis, tai yra melas. Tesk toliau, Robertai. Čia gudrus toks sėjimas, matot, šituo sterilizavimu žmonių,
jie dabar datems pagal laiką sumažins karantinos apribojimus ir iki rudens pratems, ale bus viskas ramu ir rudenį sukels dirbtiną, bandys faktiškai sukelti dar vieną bangą. Tada bus žmonės apsilpę. Žmogaus organizmo imuninė sistema nemokės atpažinti tų naujai atsiradusių mikrobų ir jie nežinos, kaip kovoti. Mirtingumas ir susirgymai dėl tos aferos, dėl koronos aferos, mirtingumas ir susirgymai iškils 10 arba netgi 100 kartų. Rudenį ligonės tikrai bus perpilu. Bet jau sirgs nuo visokių kitokių ligų. Nuo paprastų, nuo slogos, žmonės numirs. Taip. Nes imuninė sistema bus susilpninta, tiesiog jinai nežinos, kaip kovoti ir gausis taip, kaip uždegti namą kažkur tai netoli gaisrinės, kada gaisrininkai miega. Na, maždaug toks efektas. Čia vienas iš padarinių arba vienas iš tikslų, nes iš tikrųjų, kas tai darosi, tai yra vyksta daugialypė multifunction, kaip sakant, toksai veiksmas, bet vienas iš veiksmų būtent čia. Antras dalykas yra sukontroliuoti ir pažiūrėti žmonės, kaip jie reaguoja visą tai, kad dabar išmetė tą pirmą antį. Kaip jie reaguoja į šitą melą? Ar žmonės priema tą makaroną, ar užsideda anausies, ar nenusideda? Ir kiek tokių žmonių yra? Kaip tu galvoji, Robertai, kaip jie tikrina, kaip žmonės reaguoja? Kaip jie matuoja tą emocinę temperatūrą? Žiūri per Facebooką. Pasamdyta labai daug žmonių, parodyta, kad ten kvailiukai prisodinta visokių 15 min, ten dabar delfilikai pradėjo kontroliuoti. Ten yra pamėgtukai, ten skaičiuojamas šipsenėlės ir laikai, dislaikai. Visą tai skaičiuojama ir iš karto išmeta antį, pavyzdžiui, apie mėnesį du į priekį projektą kažkokį žiūri, kai žmonės reaguos. Kai aš sakau, visą laiką žaidžia ant žmonių emocijų. Jeigu žmonės nustotų emocijas kleisti ir dauginti tą negatyvą, kuris plinta per Facebooką, uždarytų, užblokuotų tą 15 min, tiesiog neleistų net atsirasti ten jo lanke, sistema neturėtų per kur skleisti savo tą šlikštų melą ir jinai pridus. Žmonės anksčiau ar vėliau tai supras, bet tik tai gaila tų laikų, tų žmonių, kurie jau nukentėjo dėl to karantino, kada žmogus, nešdamas krepšius iš parduotuvės su kaukė, puškuoja laiptais, ateina piktas dėl to, kad sunku nešti, yra piktas dėl to, kad jam deguonės realiai trūksta. Namuose pamato išdykusi vaiką, netelpantį savo kailį dėl apribojimo. Kyla konfliktas namuose, labai daug skiriasi šeimų dabar, labai daug žudimų, labai daug savižudybių. Visa tai turės atsakyti šitie ministrai, kurie padarė tokius sprendimus. Jie neatsakys čia, dabar būdami, jam iš vis bus didžiulės kartuvės su kaitinimo ugnimi ir konkoržys vieną galą. Anam gyvenime, ten kur išeis jie. Po palikimo šito kūno, na, jeigu taip bus iškešnėtum po mirties, jų laukia labai nesaldus gyvenimas. Jie nesupranta, ką jie padarė. Šimtai žmonių, tūkstančiai žmonių, tūkstančiai vaikų patyrė labai didžiulę skriaudą iš tėvų pusės. Nežinodami to, žmonės nesusilaikė, nesusitvarė, pratrūko. Jie nebuvo niekada tiek laiko kartu, jie pratrūko. Fizinė, psichinė trauma daroma iš žmonių pusės. Ir kai sakau, pasidėvus ministro charakteristika to psichiatro, tai vat jį reiktų uždaryti realiai. Taip. Amerika irgi yra išaugęs, vat, ir pats jau girdžiu, ir man va, žinutę parašė, pažįstama, kad jos pažįstamas 35 milijonus dolerių prarado ir dar nuėjo pasitikrino tą koronos testą ir parodė pozityvų. Žmogus paėmė ir nusižudė, čia buvo jam per daug. Bet, sakykime, ta savižudybė, sakykime, čia yra, okay, čia jų pačių emocijų kontrolė. Tiesa, kas liečia emocijų kontrolę, žiūrėkit mano YouTube kanalę, aš ten keliu, kaip kontroliuoti emocijas, kaip visokias technikas, tai galite eiti pasižiūrėti. Vaikų prievartavimas, brangieji, išaugo Amerikai nerealiai skaičiais. Vaikų. Baisu apie tai kalbėti, bet tėvai prievartauja savo vaikus. Tėvai prievartauja. Kodėl? Todėl, kad pavalgė, sėdi, žiūri televiziją, stresas, įtampa, seksualiniai norai vis tiek yra, nerealizuojami, ką, nu, prievartauja savo vaikus, dusina, ką jam veikti. Taip eidavo į darbą, pavargdavo, grįždavo ir krisdavo į lovą, pavargė, supranti, to sekso. Supranti, dabar sistema nebuvo paruošta tokiam samoningumą žmonių, nebuvo paruoštas tokiam staigiam perjungimui. Staigiai perjungim, brangiai matysime. Jeigu
jūs galvojate, kad už, čia už mėnesį ar už dviejų nuims karantiną ir staiga vėl grįšim į normalias vėžės. Ne, į normalias vėžės mes niekada nebegrįšim, niekada. Pamirškit tas, kas buvo normalu, dabar bus kitaip. Bet tas kitaip mes turim viską daryti, kad tas kitaip būtų taip, kaip mes norim, o ne taip, kaip iškrypėliai nori. Na taip, dar toks toliau pratesiu, vėlgi čia iš tos srities, kur žmonės dar neseniai vadino konspiracijų teoriją, tai vat, chemtrailai oro modeliavimas. Čia dar noriu pataisyti, aš noriu pataisyti, žiūrėkit, kaip mus kiekvieną kartą mus prigauna, kaip nukala pavadinimą. Aš tai nevadinu sąmokslo teorijom, aš sakau, jūs ką, kvailis, sąmokslo nėra, čia yra praktika. Sąmokslas praktikoje, sąmokslo praktiniai veiksmai, vadinkim tuos dalykus teisingais, mums kaip apgaudinėja žmonės, nukala terminą ir po to visi įsikanda tą terminą, sąmokslo teorija yra atsiečia jau kaip anekdotas, davai nukalkim naują terminą, sąmokslo praktika, sąmokslas praktikoje, sąmokslas realiai parodomas, matomas praktikoje, sąmokslo praktika, ne teorija, čia nėra teorija, čia yra praktika. Ir šitie visi dalykai, apie kurios aš jau kalbėjau daug metų, jau daug, tik iš tikrųjų ten apie orus kalbėjome 10 metų. Žmonės anksčiau sukėjo pirštų, dabar yra oficialiai pateikta. Google visur yra lentelės, cheminė sudėtis tų dujų, kurios purškiamos iš lėktuvų, gali žiūrėti, bet žmonės netgi, jeigu tai pateikiu, jie nežiūri. Nes jie bijo šitos tiesos, jie bijo atsimerkti, jiem yra skaudu atsimerkti ir pamatyti tą kitokį gyvenimą. Robertai, daugumo žmonių protas yra taip ištreniruotas, vaikų darželį, mokyklą ir taip toliau, kad jis pajėgus išlaikyti nedaugiau trijų elementų. Tai daugumo žmonių protas yra, masto taip, kas liečia kiek informacijos. Vienas, du, trys, viskas, kas po trijų yra daug. O jeigu daug, smegenis iš karto atmeta. Todėl aš kaip pateikiu savo apmokymus, va ir tavęs, tarp kitko paklausiu, trys patarimai, aš tavęs paklausiu, ar ne, tu čia daug visko papasakosi, plačiai pasigilinsi, bet aš po to tavęs paklausiu, trys patarimai, gale. Rezumuojant, galima žmogui įjaudrinti smegenis, jį ten priversiu įsmastyti, bet galų gale dauguma žmonių nori A, B, C, 1, 2, 3. Ar ne? Ir kai pateikima tokia jau sudėtinga informacija, kurie yra už bet kokio suvokimo ribų, tiesa, mano patarimas, brangiai, problema jūsų yra dauguma žmonių ir mano ir visų, kad mes labai kartais norim paprastai viską ir žiūrime į gyvenimą per rakto skylutę. Davai pradėkim visi žiūrėti, kad viskas šitoj planetoj yra susiję, nesvarbu, aš gyvenu Amerikoje, aš susijęs su jumis Lietuvoje, jūs klausot mano video, kad nesvarbu, kad aš esu iš darbininkų klasės, aš esu susijęs ir su valdininkais, aš esu susitikęs su milijardieriais, aš vieną milijardierių labai norėjau susitikti, pasisveikinti, pakalbėti šio interviu, paimti, aš užmerkiau akis automobilėje, vizualizavau, kaip aš su juo tą darau, bamt, ir mes su juo, nors ten gauja žmonių, iki jo prieiti labai sunku yra, bamt, aš prie jo nusipotografavau, pakalbėjau ir netgi paėmiau interviu, čia yra toks Tim Draper, yra 30 sekundžių pokalbis su manim, tai mes visi esam susiję, ir tiek žmonės esam susiję, tiek įvykėje yra susiję visi, nereikia galvoti, ai, žinai, aš užsikasiu, vat, aš turiu dar darbą, dar turiu darbą, dar kol kas turiu, dar vat, nusiperku duonos. A kaimynas tegu miršta, aš galiu pasidauginti, turiu du vaikus ir vat kaip nors, aš kaip nors būsiu gudresnis, tegu visi durniai tie kenčia, aš vat nesikišiu ir būsiu gudresnis, brangiai, čia tas pats, kas viena organizmo lastelė, sakytų, aš būsiu gudri ir išgyvensiu, tegu organizmas miršta, taip nebūna, mes esam visi vieno organizmo lastelės, tarpusį. Ir va čia tas dabar tas virusas taip padarė, kad mums išskiria dirbtinai, per prievartą išskiria, kad mes nesusigrupuotume, nedarytume jokių grupinių meditacijų realybėje, kurios yra pas greičiausias. Social distancing, aš galvoju, ko jie to social distancing, suprantate, laikykitės vieni nuo kitų, bijokite vieni kitų, atkreipkite dėmesį, žmonės jau bijo, vieni kitų turi laikytis atstumą, man juokas ima, va, kai kiti eina į demonstracijas ir sukaukiam ir stovi kas 5 metrai, nu tai kam jūs darot parodė, arba neikite tą demonstraciją, arba eikite apsikabinę, ir bučiuokit vieni kitus, parodyti, kad jūs... Tai turi būti visiškai ignoras to priešingybė. Būtent. Ir, na, pabaigsiu dar ten tą, ką aš pradėjau sakyti. Dabar tie žmonės, kurie dar nežino, kas čia darysis toliau, tai būtent paskutinis toks žingsnis bandymas mumis prikabinti, tai bus dabar yra sukurta nelaimė. Paskiau bus pasiūlytas nelaimės sprendimas, ale
virusui gydyti vakcinos. Kada įleistos vakcinos, tai yra užjausto veikimo bomba arba virusas su tokiu su timeriu. Tai yra rudenį arba žiemą įjungs specialų dažnį ir aktyvins naują virusą naujos bangos. Šitas virusas naujas atėjęs bus gerokai pavojingesnis. O 5G internetas, tas greitasis ryšys, jis reikalingas valdyti robotams ir visiems daiktams, kurie turi na, tokį procesorius, kurie gali patys savo priimti sprendimus dalinai ir galų gale galbūt kažkada tai paskui vėliau gali susukti visą tai prieš pačius žmonės, kada tai vyko ne su viena civilizacija, o ne kartą. Kada žmonės susikuria savo padėjėjus, o paskui tie padėjėjai patys prieš juos ir atsisuka ir sunaikina. Tai kalbant apie 5G, kokias sąsajos turi chemtrailai, orų modeliavimas, šito viruso plečiamas. Čia noriu, aš padarysiu vieną interpelį. Jeigu galvoja, čia du lietuviai kaimiečiai susėdo ir šneka, supranti, apie dirbtinio intelekto vėl fantazijas ar ne fantazuoja, tai nu yra tada galvokit, kad mes durni lietuviai, bet jūs irgi tada neprotingi, kad žiūrit mus, nu, tai išjunkit tada. Arba palaikinkit. Bet čia apie tai šneka Elon Musk toks yra. Žmonės milijardus uždirbė. Jūs pabandykit bent milijoną uždirbti. Milijardus padarė žmonės, kurie savo smegenis išlavinę, kurie PayPal'ą sukūrė, kurie technologinės kompanijas paleidžia, ne vienas. Elon Musk irgi pergyvena dėl dirbtinio intelekto. Aukščiausio intelekto žmogus, dabar nepasakysiu, kas tas, kur vežimėlėje sėdėjo toks surakintas, kaip gal tu žinai. Astronomas, aš pamiršau pavardę. Hopkins, man atrodo, John kažkas. Jo. Tai vieno žodžio, tai jisai irgi ten jau akimis rašydavo ant kompiuterį, jam programą sukūrė, nes visai ne. Jis irgi perspėjo, būkite atsargus su dirbtiniu intelektu. Čia tas pats, kas mažam vaikui duoti žaisliuką. Pirma, davai pakelkim natūralų intelektą, davai sąmoningumą praplėskim ir tada žaiskim su tais lazeriais, su tais pavojingais ginklais. Per anksti galbūt, tai man kartais net kyla įtarimas, ar čia tikrai mes kvaili žmonės, kvaila civilizacija, prisikūrėm žaisliukų ir kažkokie iškrypėliai nori su tais žaisliukais pažaisti ant visų kitų. Ar čia nėra žemiška civilizacija, gal kažkam nebepatinka, kaip mes čia gyvename? Suprantokit, iš tikrųjų tai siūlo ne žmonės, patikiama yra, būtent parodo žaisliukus, būtent tą gražią žaisliukų pusę ir ką tie žaisliukai gali mums duoti. Bet nekalbama ta tamsoji pusė, tai yra mėlyna ir raudona tabletė, tai yra negatyvus arba neigiami veiksmai, kas atsitiks mums nuo tų dažnių. Mėlyna ir raudona tabletė, kas nematyt, pažiūrėkit, filmas lietuviškai būtų Matrica, ar ne? Jo, jisai iš tikrųjų, kaip sako, tikrai turėtų būti pavadintas dokumentiniu filmu. Ir dar vieną filmą to pačiu rekomenduosiu, Idiokratė. Matrica ir Idiokratė. Pažiūrėkit tos du filmus, tikrai namuose dabar sėdit, galit pažiūrėti. Porą savaitgalių abu filmus peržiūrėkit. 5G turi labai platų dažnį, tai yra skiriasi nuo praeitų 4, 3 ir 2G. 5G turi labai platų dažnį. Tame dažnėje yra tokie diapazonai, kur yra paveiktiami žmogaus kvėpavimo organai. Ten šiek tiek pavirinamas vanduo, ką jūs matote mikrobanginį, kada šildote mikrobanginį, kas naudojatės mikrobanginėje višką, jinai tiesiog išdžiūsta, yra naikinama drėgmė. Yra dažniai, kurie įtakoja, man atrodo, 50 ar 60 MHz, yra GHz, kurie realiai veikia grinai žmogaus kvėpavimo sistemą. Ir galbūt 5G atsiradimas Kinijoje toje provincijoje, kur kilo šitas virusas, tai ir būtent buvo poveikis būtent ne viruso, o šito dažnio būtent bandymas paskleidimas, kaip veiks į žmoniją. Kadangi jisai reikalingas padaryti, neturi didelio poveikio atstumo, jam reikalinga kas 50 metrų statyti stoteles, tai tų žmonių ten ir nenukentėjo daug, bet faktiškai buvo bandymas daryti. Čia buvo pažaidžiama su tais dažniais ir jeigu kalba kažkokie žmonės arba netgi jums prisistato kaip specialistai šitus ryčius spjaudyti jiems į akis, nes jie žino tik tai tą medalio pusę, tą tiesą, kurią jiems padavė kaip kažkokį tai gražiai viniotą žaislą, bet jie nežino, kuo mes už tai sumokėsim. Nes vakcinas faktiškai turės, na jeigu ne čipus, tai bent jau tikrai kažkokį tai lygų visą kokteilį, kur paveiktos paskiau dažniais, ir ankstesniais dažniais netgi nereikia 5G. Toj vietoj tokį paprastą liaudišką patarimą noriu, kad žmogus, aš kai mokau žmonės, kad paprastai suprastų. Mąstykit apie viską, kaip apie
dvi monetos pusės apie viską, apie laimę, apie meilę. Galvokit, viena pusė gyvenimo žmogaus yra laimė, džiaugsmas ir taip toliau, kita pusė yra skausmas, klaidos, kuriomis tu sumokėjai, kad gauti tą kitą pusę, ar ne? Negalima gyvenime paimti vienos pusės, negavus kitos. Jeigu mes liečiam 5G, mąstykim logiškai, taip, internetas bus greitas, 100 kartų viskas greičiau. Tai atrodo, ko jūs čia dabar šnekate apie blogybės, ką seniai kokie atgyvenę, ką jų galėsim žaidimus, geimeriai kokie laimingi bus, ar ne? Bet yra ir kita, tie patys geimeriai susimąstykit, yra ir kita pusė, kuri jūs turite išsiaiškinti, kokie yra negatyvūs efektai. Ir jeigu, aišku, pozityvūs efektai atsveria negatyvius, jeigu negatyvūs aspektai nėra destrukciniai, tiek mūsų kūnam, tiek mūsų sielai, tiek protam, valio, nes pavyzdžiui, atrodytų, štanga kilnuoti irgi yra skauda, negatyvus efektas, ar ne, todėl dauguma nemėgsta sportuoti, ar ne, bet tai yra konstruktyvus skausmas, tai yra po to raumuo užauga stipresnis. Ar 5G bus konstruktyvus skausmas, konstruktyvaus kažkas tokio gims iš to, va čia mes pamatysim. Niekas negali garantuoti, o jeigu kažkur jisai atsiras arba jau atsirado, jisai dabar rimtas labai silpno galingumo, paskiau tai galingumą didins ir jeigu reikės, tiesiog įtakos į žmonių protus, net įtakos į sapnus, skaitęs mokslinius straipsnius, kuriuose buvo įrodyta, realiai mokslininkai pasisakė už tai, kad su 5G galės važinėti per visą jausmų gamą, emocijų gamą ir jeigu reikės pakels džiaugsmo bangą, kaip ir Obamos rinkimus Amerikoje, kad žmonės tiesiog verkia džiaugsmo, arba tiesiog nuliūdinti ir jungti į savaitgulį apatiją, kad niekas niekur į lauką neįtų, o sėdėtų prie televizorių, toliau žiūrėtų tą visą šlamštą grūdamą mums per ausis. Robertai, aš toks visą laiką noriu pamatyti galutinį rezultatą, taip visus mokau, netgi principą naudoju. Pradėkim nuo galutinio rezultato galvoje. Kaip tavo nuomonė? Koks visos tos varkės, koks viso to mėšlo, kuris dabar vyksta, koks yra galutinis rezultatas, ar už 5 metų, ar už 10, ar už 100 metų, ar už 1000, kaip tu matai, kaip tu jauti? Man jaučiasi taip, man blogai nesijaučia tų visų kataklizmų, kur piešia per filmus, ar kalba žmonės, arba ten kažkur bando pranašų užkabinti, nesimato. Pasipriešinimas ir subruzdimas, judėjimas bus metai 2, o paskui bus gerai. Tai matė ir kiti žmonės, kurie sugebėjo pamatyti ateitį. Tai yra vienas iš tų daugelio variantų, kurie mums paruošti. Ką mes pasirinksim, viskas priklausys nuo mūsų. Kaip žmonės patikės netgi mūsų video, ar tai atrodys kaip nesąmonė, ar tai kaip sąmonė, kaip jie priims, ar minė, jie pasirinks irgi. Robertai, norite perduoti, patikės. Žinai kodėl? Aš esu toks užsispyręs žmogus, tol kol aš neįtikinsiu ko nors, manęs niekas nesustabdys. Todėl šitą video, gausit antrą video, gausit 25, yra toks pasakymas. Dažnai kartojimas melas tampa tiesa. Jo, aš su tuo sutinku, jum kartuoja melą nuo ryto iki vakaro ir taip toliau. Žinot ką, jeigu kas pastebėjote, aš keliu po 10 video į dieną kartais. Aš kartuosiu dažnai tiesą ir dažnai kartuojama tiesa taip pat tampa tiesa, brangiai. Čia buvo vienintelis mano irgi toks būdas, aš ieškojau idėjos, kaip padaryti tai, kad žmonės pamatytų, patikėtų. Ir mes, kai sužaidėm būtent su orais, padarėm dangų visoje Europoje, apie 80% Europos buvo visiškai mėlynas dangus. Robertai, ką tu turi manis, sakydamas, sužaidėt su dangum, ką jūs darėt, gal porą minučių? Žmonės pildami paprastą surūkštį, stiprią surūkštį, naikino bario oksidą, kuris yra panašiai kaip kalcis, bet jisai priklauso sunkiesiams metalams. Jo yra daugiausia tose dujose, kur purškia lėktuvai. Jos plečiasi ir padaro baltą plėvę, atsit padaro, pasakiau, šiltamą, atsit mumis saugo nuo šiltamą efektą, nors iš tikrųjų, jie su to purškimu, jie ir darė tą dirbtinį šiltamą efektą žemėje, kada žemė negalėjo išsikvėpuoti ir gaunasi kaip kaukė uždėta ant žemės, jinai turėjo tas visas dujas valgyti savyje. Mes, kada išvalėm dangų, atmosferą išsivalė, dangus absoliučiai tapo mėlynas, žmonės matė labai daug žvaigždžių nuo kovo vidurio, nuo kovo 15-16 dienos, yra nuotraukos, yra
Facebook'e grinai tų akcijų šūkiai arba ten pradedam tą daryti arba tą ir daugybę nuotraukų žmonės atsiuntė, džiaugiasi, sako, aš negaliu patikėti, Robertai, sako, ačiū, kad paprastą tokį būdą parodai, kad, Robertai, kad va, taip paprastai. Pasakyk, kaip tai reikia daryti, kaip jūs koordinavot, kad žmonės suprastų, kaip jie galėtų tai daryti ir prisidėti prie to viso. Facebook'e tiesiog surinkom grupę, paskiau aš jas pakviečiau į seniau sukurtą, labai senai sukurtą grupę, mes mylime mėlyną dangų, švarų dangų, Love Clear Sky. Ir toje grupėje yra daug labai video, nuo seniau. Ir veiksmas labai paprastas. Anglijoje, Airijoje žmonės nusipirkdavo lietuvių parduotuviai acto rūgšties, papildavo ant sauso asfalto. Po valandos, maždaug po dviejų, išgaruoja, reikalinga pliusinė temperatūra aukščiau 10 šilumos. Ir kada pakyla į viršų, jinai pradeda ėsti tas kalkės, tas nano dulkės, kurias išpurškė lėktuvai. Dar kartą pakartoju. Tų chemtrailų dujų sudėtis yra visos lentelės išdėliotos Google'e dabar oficialiai. Jūs galite pažiūrėti visus elementus ir daugelis iš jų priklauso sunkiesiams metalams, kurie mums patenka į mūsų kvėpavimo sistemas dabar. Ir to dėka mums irgi silpina ir imuninė sistema, ir mums spaudžia įvairiausiais būdais prie žemės ir ypač mūsų vaikus, kadangi čia gima, dabar gimė. Na, atsirado superiniai velniai dabar šiame pasaulyje, va šiuo metu išlindo ir atsirado superiniai kariai, kurie bus kariausi šitais velniais. Tai yra dvi labai didelės jėgos, tik tai viena yra balta, kita juoda, priešpriešiais pastatyta. Ir dėl to tie skiepimai buvo įvaryti nuo 99 metų masiškai sunkinantis vaikų sveikatą, tam, kad blokuot vaiko prisiminimus, prisisegimus prie hardo, prie iCloud'o, kur vaikas prisimintų savo ankstesnių gyvenimų patirtį, įgytų dvasinių žinių, iš erdvės gautų. Žinot, ką mano sūnus pasakė vieną kartą važiuojant automobilį? Tai yra šis, aš jo išmintį rašau knygai, Monika, atnešk, ką gerų pasisakymas. Tai va, kad apie šviesaus vaiko, aš rašau, ką jis pasako, aš užsirašinėju. Jis vieną kartą man tai pasakė, sako, tėti, tu esi vaikas suaugusio kūne. Sakau, rimtai? Sako, jo, sakau, tai kas tu? Sako, aš esu suaugęs vaiko kūne. Ir vakar aš klausiau apie rašinėjau tos policininką, tą, kur atleido iš darbo, dabar antra dalis jau paleista yra pranešimas policininkam, paklausykit, pas mane eina viral video, jau turbūt kokį 10 tūkstančių peržiūrų žiūrėjau, buvo 7, auga žmonės, kaip policininkas Amerikoje išdrįso pasakyti tiesą ir aišku, jį iškart po kelių dienų nušalino, atleido, jis atsisakė, ten milijonai peržiūrų, kaip jis sako, kaip jam prievartą liepia naudoti ir taip toliau, kaip žmonės dusina, policininkas kalba. Irake kariavęs žmogus, kuris nebijo mirti. Ne? Ir mano sūnus vakar klausom antrą dalį, kad jau įrašyti. Akeras taip žiūrėjo, sako, teti, tai yra geras kontaktas. Sako, susisiek su juo. Sakau, kodėl? Sako, jisai Irake kariavęs, jisai šaudo gerai ir jis teisingai mąsta. Mums, sako, reikia kontaktų su šito žmogum. Tai aš iš karto po to aš paskelbiu. Čia 7 metų vaikas, akerai, užsidėk maikę, ateik, įlysk į kadrą, palauk, bet apsireng. Ir 7 metų, ir aš taip kartais pasižiūriu, žinai, savo 7 metų vaiką. Ir galvoju, ar aš tikrai jo tėvas, ar kažkas kitas. Nes aš tikrai toks nebuvau 7 metų. Ne, jisai atėjo pas jumis. Jisai pasirinko jumis atėjo, bet jo užduotis, jo sielos užduotis yra kitokia. Jie, va tokie šviesoliukai atėjo, bet kartu su jais atėjo ir daugybė juodų taškučių, bet maždaug santykis yra toks. Šviesos karys, kovotojas arba kurėjas yra tiek stiprus, kad jisai vienas gali vesti paskui save labai didelę minę žmonių. Tai prieš juodosius arba galima sakyti prieš velnius, jisai pasistatys vienas prieš tūkstantį, tai yra toks mastelis. Girdi, ką sako gerai. Vienas prieš tūkstantį, jisai gali šluoti, tiesiog nušluoti vien tik tai savo minties ketinimu. Akeras, aš paprašysiu Akero, atkreipkit dėmesį, tai yra 7 metų vaikas, aš paprašysiu vieno jo patarimo, va mes čia vardinam visas problemas ir 5G ir privalomi skiepai ir taip toliau ir tas melas ir ta propaganda. Akerai, tu kaip 7 metų vaikas, nu vaiko kūną bent jau turintis ir galbūt 1000 metų išmintingą sielą turintis. Kokį tu matai sūnaus sprendimą? Kaip, ką mes turim suaugusiai, gal netokie protingi kaip tu, netokie išminti. Jisai nesimato kamerai, turbūt gal kažkaip paslinkit. Va dabar matau. Ką tu, gerai, patartum? Ką mes suaugusiai turime daryti, kad išgelbėti planetą nuo tokių aferų, nuo tokio melo?
Mes turim policininkus prašviesti ir kad jie būtų prieš valdžią. Daug penkis. Ačiū. Teisingai. Tiesiog sujungti žmonės, duoti suprasti, kad mumis iš aukščiau bando sukiršinti, suskirstyti visą laiką į dvi grupės. Visą laiką. Iš pradžio atskyrė valstybės, išgnaibė ten sąjungą, paskui šalys Europos sąjungą ir visą laiką kiršins. Visą laiką vienai prieš kitą tautą rodys jos kažkokius pranašumus ir visą laiką bandys sukiršinti iškeldami emocijas. Taip pat, kas tas pats vidujas šalyje daroma su žmonėm, kada policijai mumis pastato kaip priešą. Tai vėl duot suprasti, kad mes juos išlaikome iš mūsų, jie išlaikomi ir mūsų dėka jie turi darbą. Ir jie yra tik tai tarnautojai, mes esam žmonės aukščiau už juos, visais lygiais, bet jie mums turi padėti palaikyti tvarką tarp mūsų. Tvarką tarp mūsų, o ne spausti, kaip jūs sakėte, praeitam savo video, labai geri žodžiai, tiesiog vienas į vieną, ką aš mašiau, kad nedaryti prie žmonės. Nes jie atsidurs paskiau faktiškai panaudoto pirštinių vietoje, kada ateis laikas, kada bus baudžiami tie visi organizatoriai tų visų sumanimų. Jie bus baudžiami policininkai ir jais bus atsikrapama kaip kažkokių panaudotų daiktų. Jeigu jie būna sargus ir galvoja. Skaldik ir valdyk principas. Ir aš man toks nušvitimas atėjo vakar ir šiandien dar vak mes prieš įrašinį kalbėjom. Žinot ką, policininkus vadinama mentais, šunimis ir taip toliau. Ir mes puikiai žinom, ne pati geriausia auditorija dauguma nueina ten dirbti. Bet aš dabar išsikėliau tokią misiją šviesti policininkus ir sakyti, kad jie yra geri. Ir aš ieškosiu policininkų herojų, aš ieškosiu policininkų, kurie daro gerą darbą. Mes matysime ir fiksuosime, čia kaip vairuojant automobilį. Tu turi matyti negatyvius parodymus, ar tepalų trūksta, ar benzino, bet tu neturi fiksuoti savo dėmesį į tuos negatyvius parodymus. Mes žiūrėsim, ko mes norim iš policininkų. Mes iš policininkų norim draugų. Mes norim, kad jie pervestų mus per kelią, taip kaip Amerikoje pervedavo, čia Lietuvaitė buvo atvažiavusi, nežinojo, kaip perėti, pervedė per kelią policininkai. Mes norim policininkai, kad palydėtų mus iki namų. Mes norim, kad policininkai būtų mūsų apsauginiai, draugai, mūsų broliai, mūsų sesės. Mes norim juos gerbti, mes norim, kad jie mus saugotų, bet mes nenorim, kad jie būtų mūsų tironai ir kažkokių iškrypėlių. Iškrypėlių. Va čia tas policininkas gerai parodė. Čia, jeigu kas nematėte šito interviu, tai būtinai pasižiūrėkite. Va yra nufilmuoti du mano video. Reiškiasi, to aš parodžiu. Po video padėkit nuorodą, būtinai žmonės pamatys ir šito video. Jo, reiškia, to aš, jeigu ant greičio, aš dabar galvoju, aš nepasiruošęs parodyti tą visą reikalą. Tai kažkur pas mane jinai turi būti. Žodžiu, pranešimas policijai vadinasi policijai, vaizdo įrašai, va, tuoj aš pažiūrėsiu kanalę, turėtų. Čia mes labai apkraunam dabar resursus ir filmuojam ir daug dalykų darom. Supaprastinim, Dariau, tiesiog pasakom žmonėm, kad po šito video bus nuorodas, o ne? Jo, bus nuorodas, va. Pranešimas policijai pirma dalis ir antra dalis. Ir tą policininką atleido. Jį išmetė, bet matote, jis nepakluso iškrypelių nurodymams, jis nepakluso tiesiog tupai iš kažkur diktuojamai neaiškios kilmės supranti nurodymams, vien dėl to taip, kad turi būti, ir jis prarado darbą. Praraskite darbą ir jų. Toks paprastas dalykas, jų policija irgi turi vienytis, irgi turi kalbėti ir vienytis. Turi būti tie lyderiai ne tik tai, kas ten virš pas juos vadai, bet turi būti lyderiai ir idėjiniai. Turi būti idėjiniai lyderiai. Ir kai ateis tinkamas momentas, policija gali sakyti, ne, mes visi nevykdysim šitos iškrypeliškos fantazijos. Mes visi. Ir mes turim ginklus. Kas norit paprieštarauti? Ką jūs, komisarė, dar norit paprieštarauti? Čia dabar, aišku, mane apkaltins kursti, mane santaką ir taip toliau. Jo. Fuck you, va, kas norit apkaltinti, fuck you, ateikit, aš pats pirmas jūsų valgysiu. Tai va, ir žodžiu, tai va, akero patarimas, policija yra mūsų draugai, mes turime juos šviesti, mes turime juos mokyti, nes juos prieš mus ir naudoja. Žiūrėkit, ko žmonės bijo? Žmonės bijo, kad ateis policininkas uždės antrankius arba dar blogiau. Sakau, tiesiog kurstama neapykanda, dirbtinai kurstama iš mūsų pusės policijos atžvilgių, iš policijos pusės mūsų atžvilgių. Agresija mūsų atžvilgių, taip. Bet tendencija yra gera, iš tikrųjų. Per paskutiniosius metus aš susidūręs esu labai mažai su policija, bet teko tiesiog iš šono būti stebėtoju. Labai įdomiai pakilęs intelektualinis lygis, tikrai tiesiog
žmonės ateina išmanus. Vat kur pamatėm dabar vyko Vilniuje tą žmonės apažinėjančius aplink Seimo rūmus, jo stabdė, ten tokie buvo, na, ančiukus išmetė į gatvę, kaip sakant, jiems pasireikšti davė ir jiems susitepti faktiškai davė šansą. Tai vat jie susitepė. O tie žmonės, kurie vat, būtent pasielgs būtent taip, jie pirmieji bus paskiau pakviesti žmonių arba žmonijos pakviesti į rimtesnės pareigas, kurie uždirbs daug geriau, daug daugiau pinigų ir jau nerizikos nieko, nes dar turi žmonės suprasti, kad būtent vadai, policijos vadai, komisarai, priiminėja kyšius, jie daugumą iš jų susitepia, jie platina narkotikus, užsiema dalinai, priima visokias duoklės, tai yra ir užsienė, tai yra tas pas mus. Per juos teka tie visi pinigų upeliai, kurių nemato tie paprasti žmonės. Narkotikai, kyšiai, narkotikų prekyba, visi žmonių prekyba, viską tai vyksta per vadus. Gal žiūrėjai vieną iš mano video, mes dabar Kėdainių policija... Jie tai nežino. Kėdainių policija atliekam tyrimą, suprant, ir aš pats kalbėjau, pas mane yra filmuota medžiaga su vadu, aš turiu va, tokių pokalbių kaip su tavim, nežinau, ar jie žinoja, kad jie aš juos filmuoju, ar ne, man nelabai įdomu, bet yra nufilmuota, viską tą paviešinsim, nes mano vieną agentą kaltina, reiškia, įtarimų, ne, parašė, kad įtarė, kad jis galbūt narkotikus platina, bet kas svarbiausia, einant gatve žmogų pagavo, sumušė, civiliai apsirengęs, įmetė į bagažinę ir po to tenai ir tyčiasi iš jo ir taip toliau. Nu, policija taip neturi elgtis, ar ne? Mano pasiūlymas yra, policijai turim pakelti atlyginimus dvigubai, trigubai. Tai žmonės, kurie saugo mūsų, jeigu jie darys tai, ką jie turi daryti, ar ne? Jeigu jie darys tai, ką jie sudaryti jiems galimybę pakelti atlyginimus dvigubai, trigubai, bet jie turi būti mūsų apsauga. Ir pagal reitingus visuomenės, ar mes patenkinti policijos darbo, ar ne, pagal visuomenės reitingus turi kilti jo atlyginimas. Turi kilti atlyginimą. Ne pagal valdžios nurodymus. Ir šitą dalyką mes galim sukurti algoritmus. Aš pats silicio slėnį metus praleidau. Mes turim reguliuoti, ar mes norim šitą politiko, kiek jis turi uždirbti. Jeigu dirba gerai, tegu uždirba jie po 10 tūkstančių mėnesį. Man negaila. Jeigu mano vaikus, mūsų vaikų išprievartautų ir nužudytų gyvybės yra brangiau negu 10 tūkstančių. Ir tada jam nereikės kyšių imti, nereikės narkotikais prekiauti, nereikės savo galių tų demonstruoti, jie norės išsaugoti gerus mūsų reitingus. Gal mes turime policininkų reitingus daryti, o ne komisarai ar ten vidaus reikalų ministerija? Tai čia be abejo, čia be kalbų, nes žmonės dirba sunku darbą, gauna ten 600-700 eurų. Jie pasiunčiami faktiškai visas tas baras galinės, kažkur į čigonų taborą, kažkur knaisiukį, kur iš tikrųjų jam grasia gyvybės, pavojus gyvybei, realiai, jie rizikuoja savo gyvybę. Jie yra tas pirmas skydas, kuris į kurį gali tekti bet kurie smūgį. Girtas žmogus įsiutęs kažkokią tai šeiminę vaidę, su peiliu, pavyzdžiui, jis gali pasmeikti ne tik savo artimą, ten žmoną ar ten ošvenę, bet jis gali taip pat ir atėjusiam policininkui peilį kišti į pašonę. Žmonės ir rizikuoja. Iš tikrųjų, jų atlyginimai neteisingi. Jie patys tai viduje supranta, jie tą psichologinį spaudimą irgi supranta, bet jie nesupranta, kaip iš to išeiti. Ir dabar valdžia labai gudriai pasinaudojo jais, kad jie pasiuntė vat, ieškoti pinigų mumise. Vat čia yra pats blogiausias dalykas, jeigu žmonės tai supras, jie nebijodami prarasti šito darbo, kadangi jie išeis švariais iš šito žaidimo, jie išeis su pakelta galva, su didelė karūna, ant kurios bus užrašytas žmogus, tas žmogus. Ir tas žmogus, jisai bus labai vertintas ateityje, jis gali užimti žymiai rimtesnį postą, gauti rimtas pareigas ir būtų visais gerbiamas, o ne tai, kad spjaudys ant jo mašinos ar ten nuleidinės padangas naktimis ir taip toliau. Yra tokių darę žmonių, nuo senų laikų buvo tokie pas mus policininkų, bet tiesiog šviečiam žmonės ir rodom būtent geresnę pusę, nes kaip mes galvosim, kaip mes žiūrėsim, apie ką mes kalbėsim, tokia ateitis mūsų ir bus realiai. Tokia yra aplinka mūsų. O trys tavo patarimai, ką tu, jeigu va, turėtum savo visą gyvenimą patirtį, o čia mano gebėjimas ištraukti žmogaus patirtį, intelektą per labai trumpą laiko tarpą. Tai vat kas dar klausė tik dabar, jau yra valanda laiko, mes čia diskutuojam. Kas dar klausė tik dabar, mes dabar iš Roberto patrauksim pačius perlus, išimsim iš smegenų ir čia tau bus tokia nemaža užduotis. Reiškiasi, paimti tavo visą gyvenimą patirtį, viską, ką tu žinai, apie gyvenimą, apie vaikus, apie viską, apie viską, ką tu žinai.
trys tavo patarimai. Numeris vienas, numeris du, numeris trys. Ir jeigu vat, aš būčiau tavo sūnus, nu, tavo brolis, sakykime, gal sūnus, nežinau, kiek to metų yra. Jeigu aš būčiau tavo šeimos narys, artimos šeimos narys, ir tu man tuos tris patarimus duodi, aš juos pasiimu, tuos principus, tuos patarimus, ir aš einu dar ateinančius, kiek aš gyvensiu 20-50 metų, ir aš juos naudoju, ir man labai gerai gyvenime viskas eisės, ir aš nešiu gėrį kitiems žmonėms. Tris dalykus, ką tu patartum žmonėms daryti, va tokioj situacijoje, kas dabar vyksta ir apskritai gyvenime. Aš skaitau taip, gerbti save ir kitus, savo ir kitą laisvę. Pirmas. Ir tą pačią. Gerbti. Gerbti. Save. Save ir kitus. Ir kitus. Savo ir kitų laisvę. Gerai. Toliau. Antras. Antras, mylėti savo artimus, šeimos narius, ypač vaikus, ir elgtis su jais taip pat, kaip tarsi mes elgtumėme su savim pačiu, nes iš tikrųjų vaikai tai yra mūsų tik tai veidrodinė pusė, realiai. Jeigu mes lupam vaikus, tai reiškia, mes lupam save. Mes pamatysime vaikose savo trūkumus, vaikai mums labai gražiai parodys visą tai. Ir žiūrėti šiek tiek kitaip į vaikus. Jie nėra kažkokie tai pipliukai ar viščiukai geltoni, jie iš tikrųjų yra žymiai galingesni, dauguma iš jų ateina ir labiau senesnės sielos, ir labiau daugiau patirties atsineša, jos dabar tokie atsirado, ir jos mylėti ir labai saugoti. Saugoti nuo farmacijos mafijos. Ir trečias. Labai labai saugoti. Ir aš dar norėsiu ant visų išsiplėsti, dabar trečias punktas. Ką daro tokį, pagalvo gerai, vienas. Trečias labai paprastas, tiesiog tikėti savimi, nepermetant ant kito kalties arba nepermetant nešulio kažkokio kitam, tikėti savimi ir savo galimybėmis, kad jos yra beribės, nes kadangi mes esam Dievo dalis, mes esam žmonės dievai, mes esam kūrėjo kopija ir mūsų galimybės yra beribės, kurias mums dabar šie visokie įvykiai, tais įvykiais bandoma mus prispausti ir būtent atimti šitą pasitikėjimą savimi, žinojimą, kad tai yra. Gerbti, atkreipkite dėmesį visi, gerbti, mylėti, tikėti. Čia nėra pinigai, valdžia, ar prievarta, ar virusai. Žiūrėjau, jis man nepatarė skiepytis, jis man nepatarė nuo virusų saugotis, jis man patarė pagarbą, vykdyti pagarbos jausmą. Ir čia aš norėsiu, kad tu įsiplėstum po minutę dvi apie kiekvieną tą punktą. Ne tik, kad pasakyti, nes žodžiai yra žodžiai. Bet kas už žodžiai slypi, kiekvienas žmogus gali tą patį žodį skirtingai suprasti. Bet jeigu tu paaiškinsi detaliau, ką tu turi omeny, žmonės labiau supras. Tai va, gerbti, mylėti, tikėti. Tai gerbti save ir kitus, kaip tu įsivaizduoji pagarbą? Būna žmonės tiesiog ateina, bando primetinėti savo žinojimą ar žinias ar įsitikinimus kitam žmogui. Jeigu žmogus nepriema to, ką mes kalbam, nereikia jo tikinėti, jam reikia duoti, čia jo yra pasirinkimas, jisai atėjo šito pasaulį būtent tokia programa, kad jisai turi tą praeiti. Netgi jeigu jisai eina krikštyti, nešu vaiką į bažnyčią, jeigu sakai, kad negerai, jis vis tiek tai daro, palikti tai, tai yra jo pasirinkimas ir kaip nekeista būtų, tai yra net ir vaiko sielos pasirinkimas, būtent atlikti tą patirtį, įsivelti į tą juodosios magijos malą ir išeiti iš ten švarių. Tai vat būtent pasakai vieną kartą, neįtikinėti, nemušti kaktą į sieną, o būtent pasakai ir aš to pasakiau, o tu žinokis, kaip tu nori. When the student, aš porą tokių dar pridursiu prie tavo. When the student is ready, teacher will appear. Kai studentas pasiruošęs, mokytojas atsiras. Nepergyvenkit, jeigu jums nepavyko denešti žinutės, taip, studentas dar nepasiruošęs. Arba jūs netinkamas, mokytojas. Sako, sakiau, kad tu manęs neklausai. Blogai sakėjai. Tu nemokėjai sakyti, prisimti atsakomybę kaip mokytojas. Tai čia va, vienas toks dalykas. When the teacher is ready, when the student is ready, teacher will appear. Kitas dalykas, jeigu neprašo, nemokyk. Jeigu neprašo, nepadėk. Net nekiš, nes turbūt daug kas, visi mes esam nudegę, kai mums atrodo, kad reikia padėti tam žmogui, o jisai po to prišika tau į sielą. Durnas buvai, kam padėjai? Jeigu tavęs būtų prašęs,
Energija atsidaro, jis prašo tavo energiją. Čia kaip tas drugelis, labai greitai, kaip tas drugelis. Eina žmogus pro šalį, mato drugelis iš kokūno lenda, ne? O Jėzau, kaip jis kankinas, jis sparnas užstrigęs ir taip toliau. Paima žmogus, neišmanantis gamtos procesų ir padeda drugelį. Išima iš kokūno, padeda drugelį, padėjo, koks jis savo ego pamaitino, koks jis gelbėtojas, koks jis geras, kaip padėjo drugeliui. Spėkit, kas nutiko su drugeliu. Mirė. Žinot kodėl? Todėl, kad tas pasipriešinimas lendant iš kokūno būtų sustiprinęs drugelį. Sparnus ir jis būtų skraidęs. Jūsų pagalbos dėka drugelis niekada nebeskraidys. Tai vat, reikia, jeigu nėra prašymo, jeigu nėra traukos, kad nori iš tavęs gauti informacijos, žiūrėkit, kaip įdomiai pas mūsų Robertu buvo. Monika sako, gal tau reikėtų su Robertu pakalbėti bendrą interviu. Jinai susirašė su Robertu. Robertas sako, aš irgi galvojau, kad reikėtų, bet aš galvojau, ar Darius sutiks, ar nesutiks. Mes abu norėjom, bet kažkaip nesukomunikavom. Tai va turėjo moteris įsikišti, kad matyt pramušti kažkokį bloką. Ir žiūrėkit, nu, žiūrėsim, kaip bus atsiliepimai. Bet aš patenkintas mūsų pokalbiu, ką mes pristatom, ką mes teikiam, o ten žmonės tegul jau vertina. Na, visas mėtame, kad tiesa, suprantat, turi, tiesa sakoma, turi tam tikrą vibraciją ir jinai kaip vanduo per suskilusį cementą, jinai visur prasiskverbs ten, kur žmogus primsta, o kur žmonės nepasiruošia tai primti, nieko čia nepadarysi ir tiesiog mes pakalbėjom, pasakėm, o žmonės kaip primsta, jeigu jie pasirenka patys, jų pasirinkimas bus jų likimas. Tai va, gerbti rezultatas. Gerbti kitus, nekišti savo nuomonės per prievartą, neprašant, jeigu prašo, tai prašau, jeigu ne. Ką dar tu, kas liečia pagarbą, ką galėtum dar pakomentuoti? Ir pagarba vėlgi dėl kažkokio tai netobulumo žmogaus, pavyzdžiui, jeigu jis kažko tai tobulai nedaro, galbūt netgi išvaizda jo, pavyzdžiui, netgi įmant aš patį save, teleiskim, aš didelę dalį pinigų paleidau ne ten, kur reikia, aš neskyriau savo išvaizdį, aš skiriu savo išvaizdį tam šiokiam tokiam pasitiuningavimui, paskirsiu vėliau, tai prasme, man tai yra ne pirmoji vietoje, aš paskyriau savo uždarbio rezultatus šiek tiek kitoje veikloje, kad aš galėčiau didinti būtent tiesos skleidimą į visais įmanomus įrankius įsigijau, kurie leis parodyti žmonėm kitokią tiesą. Tai kiti būna, vat kaip ir tą patį gavo Juraitis, tokį spjaudalą vieną, kad sako, ten, jo išvaizda tokia, nokia. Koks skirtumas? Ne išorė, o yra svarbu vidus, nes žmonės su rimtais veidais daro juokingus dalykus, o žmonės su kvaila šypsena patys didžiausias nusikaltėliai ir aferistai yra baby face, mielais vaikiškais veideliais. Taip. Tai va, dabar kas dėl antro punkto. Mylėti savo artimą ir savo vaikus. Tai čia dabar kas dėl vaikų, tai juos mylėti saugiai, tai yra nepersistengti paučiant arba apribuojant juos ir nepersistengti lepinant. Tai yra gerbti kaip asmenybę. Iki 7 metų vaikas dar kažkiek tai susirinka informacijos, paskiau jisai vykdo grinai savo misiją, kurią jis atsinešė šitą gyvenimą. Jo nereikia stumdyti, būtinai mokintis pianinų groti arba eiti žiūrėti, kaip statybose varžtų sukinė, jam leisti pasirinkti, jį visą laiką palaikyti. Ir būtent ta meilė bus globoje, būtent tas rūpestis iš aplinkui, leisti vaikui išsireikšti kaip asmenybį, pasireikšti, iškilti, pasireikšti jo norams, jo svajonėms, jeigu būna 100 svajonių, jeigu jos keičiasi kiekvieną dieną, matyti jį ir palaikyti, o nesmugdinti, nespaus žemyn ir nerodyti savo tiesos ir nerodyti, neprimetinėti savo valios, nes tai, ką mes išgyvenam, mūsų patirtis yra senesnė ir šiam laikam jau nelabai kai kada tinka. Vaikai ateina, jie atsineša ir kitokias technologijas, kitokius supratimą apie su pačią aplinką. Mes jiems galim tik padėti, mes atėjom į žemę kaip, sakysim, įkūrėjai šito pasaulio, o vaikas ateina toliau pratesti mūsų misiją, tai jisai pratesies. Mes jiems tik tai saugom kelią, tai netrukdyti jam eiti per gyvenimą, esmė. Mes jiems padarom kelią ir saugom, kad su juo tik tai nieko nesitiktų, kol jisai dar nemoka skristi, kol jisai dar nemoka normaliai saugiai eiti. Vėliau vaikas savo eina pas, jam netrukdyti, jį palaikyti, jam padėti. Tai va čia yra meilė. Va būtent čia įeina pirmas punktas, gerbiam jo laisvę.
Būtent pasirinkimus. Jeigu jis norės eiti figūrinį ten sportą lankyti, pavyzdžiui, su mergaitė šokti su kiniais ant ledo, tai jeigu jis, jeigu jis norės su dudelė groti, tai jeigu jis, čia yra jo pasirinkimas, jo yra talentas. Jeigu jis norės eiti narkotikus kokius uostyti? Paaiškinti, kad tai negerai, perspėti ir kiek įmanoma drausti, bet mes galime tai daryti kažkur iki 16 metų, realiai, ne iki 16-18. Bet vėlgi, paskui vis tiek tai yra vaiko valia. Bet čia yra dar plonybės tokios, reiktų pasižiūrėti, kas čia darosi. Ar čia vaikas nori, ar čia kažkas tai už vaiką tai nori. Už vaiką nusprendė. Žiūrėkit, vieną principą tokį. Tėvai daro didelę klaidą. Jie galvoja, kad vaiko elgesį gali kontroliuoti ir po to ir vaikystė, ir po to paauglystė, ir visada, ir po to, kai 50 metų dar bando kontroliuoti. Ne? Atminkit, tėveliai, tokį dalyką. Neįmanoma kontroliuoti vaiko elgesį. Neįmanoma. Bet yra du dalykai, kuriuos jūs galite kontroliuoti nuo pat gimimo, kuriem galite stipriai įtaką daryti. Tai yra vaiko vertybės ir vaiko tikėjimas. Vaiko vertybės, sudėkit teisingas vertybės, kad jis vertintų sveiką kūną, kad jis vertintų intelektą, kad jis sukurkit jam, girkit intelektą, žavėkitės intelektų, žavėkitės sveikatas, žavėkitės to, jam matant, patys demonstruokite tai ir taip vaiko galvoj susikurs tinkamos vertybės. Po to jisai gali atsidurti tarp narkomanų, jisai bus narkomanų rate, jisai vienintelis iš 20 narkomanų nevartos narkotikų, bet ir daugiau jis ten nebepasirodys, jeigu jis kartais per klaidą atsidurs, nes jo vertybės jį ištrauks iš tenai. Ir tikėjimas. Ir tikėjimas, įdėkit vaikam tikėjimą, kad jisai visa galis. Mūsų Akero vardas taigi yra, Akeras reiškia žemės dievas. Ten taip įdomiai, yra net nufilmuota, gal kada nors parodysim. Jis net pats išsirinko tą vardą. Aš sakau, kodėl mes turim duoti vardą vaikui? Kodėl? Monika, o, gal tokia, gal Jonukas, gal Petrukas, nu, ten Dovydas. Sakau, ne duokim vardo, jis pats turi išsirinkti. Sako, kaip jis išsirinks. Ir aš po to pradėjau galvoti, vardas turi didelę reikšmę, tai mirtį, tai toks, tai turtingas, tai ta. Galvoju, kokia čia ta vardą. Ir į kompiuterį parašiau, godlike names, dieviškieji vardai. Jeigu mes dievo vaikai, tai davai dievišką vardą. Parašiau godlike name, pirmas buvo Akeras. Ir reikšmė žemės dievas. Ateinu į mėgamą į Moniką, sakau, ką tu galvoji? Sako, nenušnekėk, Akeras tokia nėra vardo. Sakau, bus pirmas. Aker buvo, tai mes lietuviškai padarėm. Ir po to, kaip mes jam duosim, sukarpėm 15 vardų. Padėjom ant folderio, ištepėm su alyvogių aliejom, reiškia, pėdutės jam, ir Monika, yra viskas nufilmuota, lipdo, iš 15 vardų, ne vienas vardas nelipo, sakau, Monika, tu stipriau, sakau, Monika, ras, ir aš jau kaip sulėtintam filme pamačiau, kad Aker vardas tik prilipo, vienas vardas tik prilipo, man tai, ir nusileido Monika į pilvą, tai vat, jis pasirinko vardą. Mes davėm jam pasirinkimų 15, bet jis pasirinko žemės dievo vardą. Ir po to Monika Viršlovas jam parašė užrašą, Akeras visą gali, sakė, mes jam dėgiam tikėjimą, kad jis gali pakeisti pasaulį, kad jis gali pakeisti savo pasaulį. Ir kažkada aš jam uždaviau klausimą, sakau, sūnau, aš tave galiu išmokyti visko. Tu žinai, aš geras mokytojas, aš daug žmonių esu išmokyt. Ką tu norėtum? Ar tu norėtum, kad aš tave išmokyčiau, kuo geresnė šeima būtų, kad tu turėtum tobulą šeimą, viskas to labai. Ar tu norėtum išmokyti, kad viso pasaulio žmonėm padėti? Jis taip pasidėjo, tiesa, aš turiu va čia užrašų, bet dabar dėl laikos tokos viską neskaitysim, gal vieną. Jis taip pasidėjo ir sako, žinai ką, tėti, aš noriu, kad ir mano šeima būtų laiminga, bet aš noriu ir visą pasaulį pakeisti. Čia jo noras, sakau, kaip tu nori, taip aš tave mokysiu. Tai va, smulkia detalė, vienas iš mano sūnų gimęs tą pačią dieną, tą patį mėnesį, kaip ir aš. Pati geriausia dovana, iš tikrųjų, realiai, ne? Vardas jo Rojus. Ir jisai įdomiai pasakė, va, aš apie tą patį kalbėjau, jisai pasakė, paklausė mane, čia prieš porą metų, sako, tėtė, ar yra tokie burtai, kad padaryti tokius burtus, kad visiems būtų žmonėms gerai? Va, su tokiom idėjom ateina pas mumis mažiai vaikai, įsivaizduojat, va, su tokiom, aš jam nieko nekalbėjau, aš jam nepasakau, kad pasaulis blogas ar geras, jisai iš lempos tiesiog atėjo pas mane ir sako, tėtė, ar yra tokie burtai, kurios padarius būtų visiems žmonėms gerai. Kiek jie metų buvo? Tada buvo kokie 7 metai. 8-7. Akerui buvo 3 metai, žinai, vonioj maudos, mes ten turim prižiūrėti, žinai, jam patikdavo vonioj ten su tais. Ateinu, aš atsisėdu, žinai, ant unitazo, žinai, sėdžiu, ir jis vonioj ten maudosi, žinai, žaidžia, tiesiog aš sėdžiu, žiūriu, kaip jis žaidžia į savo pasaulį. Ir jisai po to į mane pasižiūrėjo, pakėlė galvą ir sako, tėti, iš kur, sako, žmonės atsiranda? O, oh my god, dabar reikės aiškinti, žinai, sakau, ir žiūriu, kaip naiti nuo tos temos, žinai, galvoju, kaip ką, sakau, Akerai, 3 metukai tik tai, sakau, ar mama tau dar neaiškino,
Sako, aiškino, sako, paaiškino man, sako, kad iš pilvuko, bet sako, tėti, aš atsiradau iš mamos pilvuko, mama atsirado iš savo mamos pilvuko, jos mamos iš kitos mamos pilvuko. Sako, bet kur visa tai prasidėjo? A, sakau, sūnau, tu nori žmonijos pradžią žinoti. Tai aš jiems pateikiau 4 scenarijus, kokius aš žinau, kokias esu girdėjęs, bet sakau, atvirai, sūnau, atvirai pasakysiu. Nei aš nežinau, koks iš tikrųjų yra scenarijus. Ir aš manau, galbūt niekas šitoj planetoj, netgi tie religiniai lyderiai, galbūt jie meluoja, kad manipuliuoti masėmis, galbūt niekas nežino, aš tau pateikiau 4 scenarijus. Sakau, va, tavo darbas bus per šitą gyvenimą ir išsiaiškinti, kas yra iš tikrųjų. Jo, tai, nu, apie tą dar aš priminkit, aš pabaigoju ir paaiškinsiu būtent kategoriją žmonių, kokias kategorijas skirtosi ir būtent, vat, kom jie skiriasi žmonės tarpusavį ir ten apie Kinijos sieną. Na, galima tada pasinaudos progą, kol nenuslydo mintis, tai pasakyti tai, kad yra dievo vaikai, tai yra sukurti žmonės pagal Dievą, ir yra žmonės atsiradę iš Jėvo ir Adomo, kurie buvo klonai. Tai yra kažkokia gyvybė atsirado žemėje ir norėjo tiesiog gero, na, kaip pasakyti, išgelbėti rūšį žmonių, ir jisai leido tam nedėliam plotin, dėliai fermai, tokį kaip bandymą, kai eksperimentą darė, padarė žmonių nedidelę gentį ir du iš jų sužinojo apie savo tikrą kilmę, tai būtent Jėva ir Adomas, jie prarijo tą teisybės obulį, tą gyvatį, kur pakišo žinių, ir jos už tai išmetė iš tos fermos, ir iš to rojos, tai rojos buvo, tarytum, sakysim, toks didelis kiemas, kuriame buvo visko, ten maisto, galima buvo gyventi, dirbti ir taip toliau, o jos išmetė už tos fermos, tai yra jie papuolė į visišką dykumą, kur nėra nei valgyti, nei gerti, keli buvo ištremti tokie, ir būtent jie paskui pradėjo daugintis. Tai vat, jeigu žmonės gerai sižiūrėtų, pamatytų, dabar vat, galima paskirstyti lengvai kategorijas. Žmogus tas, kuris turi sąžinę, kuris negali prieš kitą žmogų rankos pakelti, kuris negali kitam žmogui pakenkti, apvokti ar kažkaip kitaip padaryti, tai turi sąžinės jausmą pilnai. Yra žmogus iš didžios raidės, tai yra būtent ta kurie dalis. Tie, kurie adomitai, dar vadinasi, tie, kurie iš klonų kilia iš ten prieš milijonus metų atgal, tie kūnai iš kūno perimdinė, jie neturi tiek daug to sąžinės, pas jos gali būti maybe. Tai yra, jeigu reikia, aš nusižengsiu, bet jeigu reikia, aš pabūsiu sąžiningas. Tai yra toks mišinys, DNR ar genų. Ir dar trečioji rūšis yra žmonės, kurie atrodo kaip žmonės. Ekstrasensai jos tokiais nemato. Tai tiesiog nekalbėsiu, kas tai, čia apie tos geltonakius ir visą kitą, bet paaiškinsiu tą procesą prie progos arba bus gal kitas video, nesigilinsim, nes tai bus per daug kaip kosmosas. Tai jeigu žmonės vat, išmoks skirti ar tos pačius policininkus ar valdininkus, kurių tarpiai yra tikri žmonės, tai pamatys labai nedaug ir pamatys tos būtent, kurie prasidėjo iš Jėvo ir Adomos. Tai vat, labai matysis, ta prasme, pasupratimas, nuoširdumo lygis, noras padėti kitam arba užjausti, užjautimo lygis, atjautimo lygis. Bet aš noriu padrasinti žmonės to vietoj. Taip, žmonės kartais matosi tokie bejėgiai. O, tai visur melas, korupcija, ką padarysi vaikelis toks gyvenime? Aš noriu tokią metaforą paimti. Įsivaizduokit, yra tamsus kambarys. Tamsus, tamsa. Ir mes daleiskim dabar visą planetą esam visiškai tamsuoj. Visiškai tamsuoj. Jau tiek nudabilino žmonės, pasakė, užsidėkit maskas. Pasidėsiu užsidėti maskas ir ten tarp kojų ir vaikščioti ir žmonės tai darys. Nes, nu, iš pradžių keistai atrodys, bet po to sakys, nu, toks įstatymas. Įstatymas, tarp kitko, aš vadinu taip. Tai, kai yra kažkas, ką įstato tavo ir daro tave. Įstatymas yra blogas dalykas, pasirodo. Reikėtų kažkaip kitaip pakeisti tą žodį, gal sąmoningumas, gal suvokimas, kažką kitą. Bet įstatymą, kai tau įstato, nu, kitiem patinka, žinai. Bet tai vat, sakykime, yra pasaulis dabar, yra tamsus kambarys. Ir šviesos nereikia daug. Nereikia daug, reikia biškutį praverti, biškutį vieną milimetrą praverti duris. Šviesos ir jau visi, kas tam šitam tamsiam kambarys sėdi, viens kito veidus pradės matyti. Tik vieną milimetrą šviesos tai reikia, ar ne?
O jeigu nes šviesa ateina į tamsą, ne tamsa įeina į šviesą, o šviesa ateina į tamsą. Tai vat, jeigu ką žmonės, šviesa pasirodo tamsoje. Jeigu ką žmonės manot, kad mes esame tokie jau kova už būvį, jeigu jūs manote, kad vienintelis būdas yra naikinti vieni kitus, kad išgyventi, jūs klystate. Jūs klystate, yra gamto ir simbiozės pavyzdžių, kur galima vieni kitiem padėti. Ir jeigu manot, kad tų šviesių žmonių yra mažai, tai daug ir nereikia. Ta pati visa propaganda, koronos propaganda, pandemija ir taip toliau, jūs ką manote, daro milijardai žmonių ar milijonai? Ne, vienas šankeris iškrypelis, viena šeima valdo kitas penkias šeimas, tos penkios kitas 50, tos 50 kitus 5000 ir štai yra sukurtas tinklas, tamsos tinklas ir prievartant visos planetos. Bet viena jėga, viena, sakykime, centrinė jėga, gal tai nėra vienas žmogus, gal tai yra antžmogis, gal tai yra trys, bet netgi trijų žmonių komandoje vienas vis tiek yra įtakingesnis. Tai lygiai taip pat ir šviesos komandoje vienas vis tiek bus kažkom biškutį įtakingesnis, jie visi bus bendraminčiai. Bet vienas stipriau spaus negu kiti, ar ne? Tai nereikia daug žmonių, vieno žmogaus užtenka. Ir žiūrėkit, mes turim visą armiją, kaip pas tą vienam video mačiau parašytą, šviesos, kaip ten parašęs. Šios kariai, bet suvanu, kaip smė, reikia žiūrėti, reikia ieškoti šviesos, reikia ieškoti tokių pačių kaip žmonės, kaip patys, jeigu nori kažką tai gero, jie visą laiką suras tokius pačius, nes toks tokį pritraukia. Čia yra viskas realu, ateis laikas, jūs pamatysit visko, atsiras dar ir dar ir dar ir dar. Nes hipnozės seansuose teko matyti tokių reiškinių, kada žemė ir blogis bunda, bet gimsta ir gėris, ir jisai tiesiog ta šviesa nutvieskia visą tą tamsą, nušluoja visą tą tamsumą. Tai ateis, tai jau sužaistas scenarius, tai jisai vėliau bus įgyvendintas mūsų fizinėme lygyje. Robertai, tai dar, viskas... ir dar vienas tas, vat, kur noriu, kad tu ir išsiplėstum labiau, trečias punktas, tikėti savim, čia kaip tik į temą, tikėti savimi, savo galiomis, savo sugebėjimais. Tai... Čia įeina tas visas, kad nereikia laukti iš kažko tai pagalbos, kažko tai gelbėti, reikia pačiam save, kaip Miunchauzenas savo iš plaukų ištraukti iš balos. Ir kuries viskas sudėjo mumise, tik tai reikia savo pirmiausia patikėti savimi, savo galiomis, savo galimybėmis. Ir pirmas žodis tai yra žinojimas, kad viskas bus gerai, ką tu begalvotum, kur tu beitum, visą laiką tau bus padėta pagalba, nes šalia mūsų eina nematomų padėjėjų, kuratorių, angelų, kurie pasiruošė, tu tik tai kreikis, mes tau padėsim, bet tu tik tai žinok, kad tu tai gali padaryti. Ir kada žmogus žinos šitą dalyką, faktiškai jam kliūčių jau realiai nėra. Nes jisai sukuria aplinkų tokį energetinį srautą, kuris pritraukia tą kitą energiją, kurį mes išreikštę pinigais. Žmonės šitų dalykų nesuprasdami, vaikosi pinigų, ten nori kažkokių tai geresnių galbūt pareigų, kad uždirbti pinigus. Bet pinigai yra tik kaip priemonė pasiekti savo tikslui. Pinigai yra energija, kurią mes galime pritraukti, susikūrę savyje tokią pačią energiją, kuri pritrauks tą energiją. Pinigai yra, mes būsime... pinigai yra energija, kurią šie pats ir finansų technologijos kuria. Pinigai yra energija, kurią mes išspinduliuojam, čia mūsų energija. Bet kažkas centriniai bankai, Rothschildai, paėmė ant šitos energijos uždėrė savo matavimo vienetą. Jie nusprendė, kad jie bus mūsų energijos matuotojai. Dabar vėl pagalvojam, jeigu kažkas kitas gali matuoti mūsų energiją, o gal mes patys galim savo energiją matuoti? Teisingai, mes atsisakom banko ir viskas. Mums nereikalingas tarpininkas. Tiem žmonėm, kurie yra anksčiau atėję žemę, jie matė filmą Senjoras Robinzonas, komedija. Italų. Tai ten, čia, Robertai, ten... biškutį pertrauksiu, tai žmonės išgirdę tokius pareiškimus, mes sakom banko, vėl pradės to pirštą. Tai dabar aš, kuris dalyvau silicio plėnį finansinių technologijų kūrimui, mano sūnus galit pasižiūrėti, 5 metų vaikas, 5 metų, va, būtinai pažiūrėkit šitą video, jeigu aš dabar greitai jį atrasiu, 5 metų vaikas, irgi dėsim nuorodą po apačią, jisai kalba, iš jo įmamas interviu yra, ir jisai kalba kaip apie blockchaino technologijas, apie kaip mes patys galim valdyti finansinės sistemas, ir Akeras 5 metų būdamas sako, ir kadangi mes galim patys valdyti sistemas, mums nereikia banko. Ir jisai pats, yra kitas video, jisai pats per
minutę per kiek sukūrė savo kriptovaliutą, savo finansų sistemą, keras 5 metų vaikas sukūrė, tik tai aišku, kad niekas jie nesinaudoja. Supranti, prisėda prie kompiuterio, yra viskas nufilmuota. Taip kad jeigu kas galvoja, kad finansų sistema yra tik tie, kur Rothschildai gali naudoti, nebrangiai, yra PayPalas galų galia, logiškai, yra PayPalas, galim PayPal naudotis, galim tą, bet mes galime sukurti savo finansų sistemą ir dabar va, kriptovaliutos, blockchaino technologijos tuo reikalu stipriai juda, tik tai tie, kad tai nėra taip giliai įaugę ten visokių iššūkių ir taip toliau, bet dar 5 metai, 10 metų mes matysime labai didelių transformacijų finansų sistemose. Ja, čia reikia su tais dalykais būti atsargiem, nes šitos visos programos vis tiek turi backdoor, tai yra tos atsarginės durys, kada paskui netikėtai iš tų viršūnėlių, tų dabar, kurie iliuzijoje šitoje valdo žmonija, gali paspausti mygtuką ir tas duris atidaryti. Būtent, nepagalvokit, kad aš liaupsinu bitcoiną ar dar kažką, aš tuos dalykus tyrinėjau labai stipriai metus laiko silicio slėnį ir mes turim 3 scenarius, kas gali būti bitcoinas. Ir žinokit, tai vienas iš scenarių yra, jeigu visi jau nuspręsit, kad bitcoinas yra laisva valiuta, tą pačią minutę galit savo visą energiją ten suleisti ir vieną gražią dieną gali jūsų energiją dingti. Gali būti nusirta vienas iš scenarijų. Būtent. Atrodo, kaip žmonių valdoma ten tie algoritmai, konsensus algoritmai visokie, proof of stake, proof of work, ten akeras tos dalykus skaito lekcijas. 5 metų vaikas, mano jau, su Nobelio premijos laureatais apie tai šneka ant vienos scenos, ar ne? Mes turime atrasti tikrai gerą, mes galime, tai yra tokia galimybė turėti savo energijos apsikeitimą, kas yra pinigai, store of value ir exchange of value. Tai yra vertės apsauga ir vertės apsikeitimas. Dabar ką mes darom, tai dabar tarp mūsų vyksta su Robertu finansinė operacija. Gerai, kad iškrypėliai negali mūsų apmokestinti už šitą pokalbį. Jie labai norėtų, nes kada yra apmokestina, kada iškrypėliai apmokestina kitą žmogą, ar ne, kai jis suteikia naudos kitam. Ir jie jau bando įrodyti, kad tas kitas turi mokėti pinigus. Tai pagal taip išeina, tu už šitą interviu tu man turėtų mokėti 1000 eurų ir aš tau turėčiau mokėti 1000 eurų. O gal netgi daugiau. Aš tau turėčiau mokėti kokius 3000 eurų, nes tu turi daugiau vartotojų, tų prenumeratorių. Bet tik realiai gavosi ir mūsų tik abi dviejų susitarimas. Ir susitarimas yra stipresnis, yra netgi neraštis kažko žodinis susitarimas. Jisai realiai yra didesnis žymiai galios, nes yra įvykęs tarp dviejų žmonių. Taip. Tai yra, realiai yra labai stiprus dalykas, susitarimas tarp mūsų dviejų, be tarpininkų. Taip. Tarpininkas tai būtent vat, yra tas parazitas, kuris rėja žmonių resursus. Ir žmonės to nesupranta. Ir tarpininkas po to gali paimti tą energiją, kur mūsų surinko, suskaičiavo, po to niekam nežiūrint, galima tą gerą energiją nusirpti, praskiesti ir mum įmesti jau 10 kartų mažesnės vertės energiją. Va šitaip, dabar žiūrėkit, ką daro. Uždarė mus visus ir trilijonais dolerių išleidžia, prirašo, palaukit. Palaukit, tai ko tada tie pinigai verti? Mūsų kraujas, mūsų prakaitas, mūsų kančios, mūsų protėvių energija, mūsų protėvių turtas, visas parneštas, taigi jie išleidžia trilijonus naujų pinigų. Kur tie pinigai nusiesta? Nusiesta į kelių žmogėnų rankas, tų iškrypelių ar ne, ir jie puikiai susirba mūsų visų protėvių energiją už tos didelius trilijonus, o mes ir vėl sėdėm ir sakom, kaip čia taip vėl tie pinigai nuvertėjo? Na, kaip sakau, čia vėl tas naudodamas tas scenarius visas, kad iš kančios sirbama energija. Daroma viskas, kas sukeltų mūsų neapykantą ir kančią. Čia yra labai stipri energija, kurią naudoja sistema prieš pačius mus paskiau. Tai būtų reikia atsargiais. Tai dabar toliau tęsiant žmonių galimybės, tai būtent tikėjimas ir žinojimas, kad žmogus gali valdyti viską, visus procesus žemėje, tik tai reikalingas tam įdirbis, kadangi mums yra atjungta per visus įmanomais būdais, mums ir buvo bandoma atjungti arba atjungta per genetiškai, mūsų ilgamžiškumas, mūsų atsinaujinimas, atsijauninimas, tokie procesai atjungti. Arba skiepų dėka ardome jūsų vaikų smegenų neuronai. Fiziškai jūsų vaikų smegenų neuronus ir žarnyną ardo, kuriame irgi gaminamas serotoninas,
Ardo fiziškai. Fiziškai suardo. Ir tėvai sako, bet tai normalu, čia man, kai aš tėvų tapau, sako, tai pasiruošdama be mėgęs naktis. Aš taip galvoju, apie ką čia šneka, žinai. Ir mūsų vaikas, kaip gimė, taip augo, niekas jam neskaudėjo, jis augo laimingas, jokių skausmų neturėjo. Nieko, nieko. Per 7 metus 2 kartus tik temperatūra buvo pakilusi. Ir, ir abu kartai buvo, kai suėjo į kontaktą su tais skiepytaisiais. Tai abu kartai, kai suėjo į kontaktą, o dabar ir buvo uždaroj patalpoj, kur buvo didelė koncentracija šitų visų brūdų prigamintų laboratorijai, ir kuriuos jūsų vaikai nešioja, tie skiepytieji, ne? O dabar po purvus kasas, gyvatės į rankas ima, pažiūrėkit, Akeras Ojo YouTube kanalas, gyvatės ima, tarakonos ima, panagės juodos. Nu kaip čia va taip, va, vaikas nesusirga, kaip čia, o tie skiepytieji serga ir serga ir serga. Va šitaip ardomos nuo pat gimimo, aš skiepų žala mano video, pasižiūrėkite, viskas aišku. Yra aš daug informacijos. Na ir... Visa esmė, kad reikalingas įdirbis ir kada žmonės diena iš dienos pradės kitaip gyventi, pradės keisti savo įsitikinimus, pradės vadovautis labiau savo tokia mintim, turėdami kažkokį tai svajonę, siekį, tikslą, eiti link to, jiems tada nebus kliūčių. Viskas yra manoma, bet reikalingas įdirbis, reikalingas nuolatos tikėjimas ir ramybė, niekam neduoti, nedalinti emocijų, energijos. Žiūrint šokius serialus, šokius jaubekus ar dar kažką, absoliučiai užsukam šitos kranelius ir naudojam tą energiją tik tai savo, kurie jas įdavė. Imk naudok tavyje, viskas yra visata, tavyje yra visos žvaigždės ir visi dievai ir visi dievaičiai. Tavyje tu gali su jais žaisti, kalbėtis, manipuliuoti jų energijomis, jų sugebėjimais, jų galimybėmis pat netgi. Tiesiog žmonės atskirti nuo šito žinojimo. Ir labai kažkaip gudriai pasinaudojo sistemą, kad jie tarsi atmetė nuo žmonių atsakomybę, to pačiu ir pasirinkimo laisvę, kada primetama kažkokia garbė, kažkokia atsakomybė dievams, o žmogus yra vergas, jisai nieko ten jau negali daryti, jisai gali tik tai padėkoti už tai, kas įvyko. Žmogus gali pas įvykius susireguliuoti, pas visą tai daryti, būti vykdytos ir kurėjas tų scenarių įvykių, bet... Tam reikalingas šiek tiek, na, iš tikrųjų apnulinimas, kada žmonės atsidurs dobyje ir finansinėje, ir galbūt emocinėje krizėje galbūt, nuo tada prasidės kilimas. Jeigu pas žmogų gyvenime nebuvo šitos krizės, žmogus, žinokit, nesupras, jam gali aiškinti tą netrečią, jisai galvos, kad man visai neblogai dar gyvenasi, aš metus, dar du prasilaikysiu šitam darbe, gal išmokėsiu kreditą ten už būtą už mašiną, iš tikrųjų nėra blogai. Kitie dar gyvena blogiau. Brangiai, mąstykit 100 metų į priekį. Aš taip užduodu klausimą. Mąstykit mažiausiai 100 metų į priekį. Tie žmogienai masto 1000 metų modeliuoja mūsų planetą. Mes mąstykim mažiausiai 100, nes aš užduodu taip klausimą. Net jeigu tu nugyvensi visą gyvenimą gerai. Net jeigu tavo vaikas nugyvens visą gyvenimą. Ir jeigu tavo anūkas bus suluošintas šitų aferiugų. Ar tau nusišikti į tavo anūko suluošinimą, ar tu norėtum, kad viską... Arba dar kitą klausimą aš užduodu. Va tavo vaikas, tavo anūkas ir po to tavo pro anūkis kažkur 7 kartoj. Jeigu jį suluošins tik 7 kartoj, ar tau jau nusišikti, tavęs jau seniai nebebus. Ar tau nusišikti, ar tau svarbu? Ir žmonės taip pradeda mąstyti, sako, man svarbu, net jeigu 1000-asis mano pronukis, 1000 kartų į priekį, jeigu su jo blogai elgsis, aš noriu, jeigu galėčiau pasirūpinti ir sustabdyti dabar, kad po 1000 metų kažko nenutiks, ar po 20 000, aš norėčiau tai padaryti. Tai vat, ką reikia daryti? Reikia, davai planuokime, nes ne valandai priekį, ne dieną, davai planuokime ir modeliuokime savo gyvenimą, savo sąmonę mažiausiai 100 metų į priekį, jeigu kas gali 1000 metų, prašom. Tai dabar matot, tas tie įvykiai tokie ir yra, kad faktiškai žmogų išmušinė visą laiką iš namybės būsenas, neleidžiam susikaupti ir būtent daugelis žmonių galbūt ir norėtų pasvajoti ir pamedituoti ir kurti savo ateitį ten rytoj poryt ir už poryt ir metus į priekį. Būtent to chaoso kūrimu padaro taip, kad žmogus net nežino, kas bus rytoj arba poryt, nes mato cirkas kiekvieną dieną. Šiandien liepia kaukę susidėti, rytoj ten įdėsit į kelnaitės į liemenuką skaitliuką, kad vyras apmokestinti už tai, kiek nuėmė žmoną į liemenuką. Ten dar kas nors tokio. Visą esmė nedaleisti. Jų kiekvienas yra veiksmas, jų yra stebėjimas, kaip mes reaguojame. Jeigu mes iš karto fakį rodo, iš karto jie suprato, nesu šitais neapsimoko prasidėti šitie pavojingi.
Jeigu fakė nerodo žmogus, reiškia, jisai jau Ir, viskas. Iš ir, jo da, galima ir kirpti dar, galvą. bandė, brangiai, būkim budrus, nes dabar šitą koroną, manau, kad jau yla išlindo iš maišų ir manau, kad jie jau suprato, kad čia reiks dabar keisti biškį strategiją. Ką jie padarys? Jie padarys atsitraukimą, okei, biškį atlaisvins tą ir žmonės galvoja, okei, faina, atlaisvino, tiek tuo vieną skiepą susileisiu. Jie nesustos, po to bus sekantis užėjimas stipresnis. Todėl reikia stiprią poziciją parodyti ir į jokius kompromisus neiti. Į jokius kompromisus. Jeigu pradedi eiti, ai, nu va, čia gerai, nu tai, nu, tai, tai po biškutį ištepsim šiknaskelę ir patys žinot, kas po to bus. Ar ne? Robertai, kadangi mes jau čia išnekam 1,5 valandos, žiūriu. Labai ilgai, jo, mes jo, tiesiog užduotėm žmonės. Jeigu kam bus įdomu komentaras, parašykit, kokia vats, čia mes palėtėm daug temų, taip ir vieną ir kitą. Jeigu kas norėsit jau labiau susiaurinti interviu 30 minučių pokalbį, ar apie vaikus, ar apie finansus, ar apie skiepus, ar apie orų modeliavimą, ar apie koroną, parašykit, kokios norėtumėt temos komentaruose. Ir tada mes jau į 30 minučių sukišim tokią jau specializuotą informaciją, nes vieniem gal tai aktualu, kitiem tai, o mes palėtėm daug temų, ar ne, ir gana ilgai. Robertai, taip. Viena žinutė, kokią tu nori perduoti žmonėm, kurie dabar išgirs, kurie pamatys, viena žinutė, kurią tu nori perduoti va, dabartiniai situacijai, kaip žmonės turėtų elgtis, ką turėtų daryti, apskritai, nu, va, dabar susiklosčiai tokio, nes daug žmonių jau įtarė, kad čia gali prasidėti naikinimas kažkoks tai. Supranti, tiksliau, neprasidėtis jau vyksta. Gali būti, kad tas naikinimas dabar jie spaus jau pilną gazą. Pilną gazą, kad kažkokia priespauda vergovė. Kokia tavo būtų ta viena žinutė žmonėms, kurie va dabar išklausė tavo video? Viena žinutė. Faktiškai, bet ko, kai išgirs iš vis išjungtos emocijos, absoliučiai ramybė, bet ką, kai išgirs, nesvarbu, gali ir to pasakyti, kad ateivė jau vaikšto po gatvę. Esmė išlaikyti ramybę ir visiškas vidinis ignoras tam, kas įvyko dabar, tai yra aš nepriimu to, aš užbraukiu, tai yra ministro kažkoks tai nurodymas, kažkas tai yra. Viduj žmogus pasako tarsi kaip balsas arba skundas jo tėvų kuriai, aš to nepriimu, aš šitą nuliuoju, išbraukiu iš visatos, iš tiesiog iš formacinio lauko, iš panaikinu, uždarau erdvės. Kiekvienas žmogaus tos pamąstymas, faktiškai numėtytų kepurės ministram, jie skristų po savaitės į savo postų, susiklošius labai keistom aplinkybėm. Kažkas papultų ir su prostitutė kažkokį skandalą, kažkas tai dar kažkur. Žmonėm pradėtų lysti vaizdai tokie, kaip jūlas išmaišo iš daugelių vietų. Čia tu tokį sprendimą, kiek aš suprantu, pateikė tokį sprendimą jau net nesąmonė, nekur, o tokiam energetiniam lygiai. Vat kažkas, jie sako, tai, dabar skiepėsim visus, tu iš karto pam, atšok, aš nepriimu to mintimis savyje, tai pradėti, jo, aš to ne... Šitas, žinokit, labiausiai, nes ant šito jie laikosi, jie orus pranešinėja chaosus prie savaitę, nes mūsų mintis naudoja būtent orų kūrimą. Tai jeigu mes, jeigu pasakė, už savaitės ar už mėnesį skiepės, minė žmonių, jeigu pradės galvoti, ne, aš nepriimu, nesąmonė, to nėra ir negali būti. Žmogus yra aukščiausia valdžia, tai yra kurėjo dalis, tai yra netgi kurėjas per mumis išeina arba kalba šią atveju. Vox populi, lotino, aš lotiniškai pakalbėsiu, vox populi, vox dei. Liaudės balsas brangiai, dievo balsas, vox populi, vox dei. Jūs esat jėga, ne keli šankeri, kurie bando. Nes jūs esat jėga, ne ministrai, ne kažkas tai, nes jie yra silpnesni, jie protiškai atsilikę ir juos sustatė dabar tam, kad juos, jie yra apmulkinti ir tam, kad mulkinti tuos žmonės, kurie naivus, kurie naudosis jų naivumu, juos paverti ir jais naudoti skirti Vilną už dyką. Aš daugelį kartų taip aiškinau, neleisti nuo savęs skirti Vilnos, neleisti naudotis savimi, neleisti naudotis jūsų pačių sukurtą energiją, tą energiją, kurias jūsų dievas, tėvas, jums davė dovanų, kad jūs kurtumėt kiekvieną savo stebuklų pasaulį, stebuklų šalį, ką tik norit daryti su savo dieviškomis galiomis, bet žmonės dėja išjungia ir leidžia savo likimą kitiem į rankas paduoda. Imk, nu daryk, ką nors su žmonės sugalvok, gal kokį man darbą paduot, gal pensiją kokį išrašysi.
Aš kaip nors gal datemsiu, gal dar dagyvensiu. Man patiko tas patarimas, labai geras patarimas - ramybė ir ignoras. Ne taip, kad eiti ginčytis vėl ten daugiau informacijų. Tiesa, rekomenduoju vieną knygą anglų kalba, kaip meluoti panaudojant statistiką. Ir čia yra daug technikų, jūs perskaitėte tą knygutę, tai nedidelė 180 ar kiek puslapių, 104, perskaitys, atpažinsite vyriausybės aferas, kaip jie meluoja, kaip jie iškraipo statistiką, grafikus, kaip manipuliuoja, kaip tas visas grafikus naudoja, kilimo, kritimo, mirčių grafikus. Perskaitykite šitą knygutę, kaip meluoti panaudojant statistiką. Ar ne? Arba jeigu norėsite, aš galėsiu padaryti lietuvių kalbą apžvalgą tos knygos. Gera mintis, tarp kitko, gera mintis. Rekomenduočiau atskirai šitai knygai, pasibraukus tam tikras vietas. Ja, sakykime, pusvalandžio apžvalgą vietoj to, kad ten, žinai, skaityti, o pusvalandžio apžvalgą. Taip, nes žmonės iš tikrųjų dar nesusivokė, pasitikė, nepasitikė dabartinė esama valdžia, nes jie yra statytiniai. Jie negalvoja dėl žmonių, jie galvoja tik dėl savo. Man atrodo, Robertai, nežinau, gal man taip tik tai atrodo. Man atrodo, dauguma žmonių supranta, kas vyksta. Nes tai veikia jų gyvenimą, jiem naudoja vis daugiau prievarto, čia mokesčiai, čia baudos, šitas, čia sako, kaip gyventi, kaip šikti, kaip mylėtis. Klausyk, nu, to kažkaip anksčiau nebuvo prieš 10-20 metų. Nuo kada čia mums turi, mes jau tokie robotai ar idiotai, kad viską mums turi pasakyti, ar ne? Žmonės... Jau patarė kokius vaistus naudoti, kada, ten ką valgyti. Man atrodo, pirštus įskėti, ir viskas. Man atrodo, žmonės supranta, bet žinai, kokia yra kita problema. Žmonės nežino, kaip tai pakeisti, arba bijo, arba nežino. Jaučiasi bejėgis. Jaučiasi bejėgis, būtent. Arba galvoja, kad jie yra vieniši, o daugiau reiškia bijo sušokti, nes galvoja, aš palauksiu, kol kas nors kitas galbūt išeis į priekį. Aš tada galbūt irgi jums. Čia kaip aštuntokų šokių vakarėlėje, kol niekas neišeina pirmas, niekas nešoka. Kai kažkas pirmas, tada visi šoka. Nu tai mes rodom pavyzdį. Yeah. Mes rodom pavyzdį. Mano patarimas būtų, brangieji, mąstyk. Vienu žodžiu galiu pasakyti. Mąstyk. Nepriimkit mūsų informacijos. Mes kažkur turime, aš turiu kažkur gilesnės informacijos, kažkur labai paviršutiniškai, tas pats su Robertu, kažkur jis giliai yra įsigilinęs, kažkur savo patirtim patyręs, kažkur jisai tik tai susirinkęs galbūt internete informaciją, bet ir logiškai išmastęs. Nepriimkit mūsų informacijos aklai, mąstykit patys, aš tą savo vaiką mokau, tą patį duodu patarimą jums. Mąstyk ir būk drąsus. Mes tiesiog padedam čia žmonėms, žiūrom, tą, ką mes sukramtėm per save, tos mes surinkom, padarėm taip, kaip mūsų supratimu atrodo. Tai gali būti irgi viena iš teorijų, bet jūsų reikalas pasirinkti. Kaip jūs pasirinksite, taip ir turėsite. Pasirinkimas. Kažką naudingo pasiimsit, galbūt mažiau, daugiau. Visa tai vis tiek suveiks, visa tai veiks, nes tai yra išbandyta. Tai yra netušti žodžiai, tai yra jau praktika. Tiek pačio daros, žiūrint iš to jo pusės tai, ką jisai daro, jisai jau padarė įdirbį, kada jisai kalba, jo žodžiai yra užpildyta energija, kuri yra užtikrinta, tai yra jau patirtis įvykdyta. Per, tai 25, kalbu, per kad... 25 metus aš mačiau dešimtimis tūkstančių šeimų gyvenimus labai giliai, nes dirbu su nekilnojimo turtu. Žmogui sakai, duok skirybų liudijimą, jis pradeda pasakoti apie savo skirybas. Sakai, duok man dar tokį dokumentą, jis pradeda vėl viską pasakoti. Ir mums nereikia tos informacijos, bet žmonės viską papasakoja sandorių metu. Ir taip dešimtimis tūkstančių sandorių per mano gyvenimą, dešimtimis tūkstančių, sandorių ne dešimtimis tūkstančių. Dešimtimis tūkstančių mes labai giliai įvedam į šeimas. Ir ačiū Dievui, žinai kaip sako, protingas mokosi iš svetimų klaidų, durnas ir iš savų nepasimoko. Ar ne, tai aš pasižiūrėjau, kurios šeimos vargsta, skursta, kodėl jiems santykiai nesisi, kodėl, ir aš pradėjau pastebėti tam tikrus dėsningumus, lygiai taip pat pradėjau pamatyti, kodėl kitom šeimom labai sekasi, ir vėl pastebėjau dėsningumus, po to aišku knygos, tarptautinė patirtis ir tai toliau. Kągi, mėlyjei. Prenumeruokit visi būtai, čia mano, pareklamuosiu dabar, spauskit skambutį būtinai, kai užsiprenumeruos, kad gautumėt pranešimus. Ir dabar įjungsiu dar, va čia yra Roberto, Robertas Mackevičius, 11 tūkstančių prenumeratorių, tai jau tikrai žmonės klauso turbūt kažką. Daug, aš tikrai dėkingas, aš prenumeratoriams iš tikrųjų padaugėjo, kaip nekeista, buvo juodas piaras per televiziją padarytas, iškvailintas.
parodytas iš blogosios pusės ir sudirbo visą tai atvirkščiai, padaugėjo žmonių. Gera reklama, bloga reklama yra reklama. Mano taip. YouTube kanalas, visi būtai, nu ir aišku, Akeras manęs prašo visada pareklamuoti, kaip tas jau šviesos vaikas prašo visada, sako, tėti pareklamuok ir mano YouTube kanalą, tai Akero, nuorodas aišku permesim. Ai, žiūriu, o, gerai, tuo įrašysiu, kad ir čia užsikrautų ant ekrano, taip. Galėsim dar netgi vaikų padaryti bendrą video, kad vaikai leisti pakalbėti, papasakoti apie to šalyje vykstančius procesus, kaip jie įsivaizduoja ten savo aplinką ir taip toliau. Aš manau, bus irgi įdomi laida čia ateičiai, nes tam, kad žmonės tikėtų, kad viskas galima, kad reikia bendrauti, reikia dalintis informaciją, reikia dalintis žiniomis. Mes nežinome vienas apie kitą labai daug, todėl mes ir daug ko neturime. Jeigu mes žinotume vienas apie kitą, ką mes darome, ką mes sugebame daryti, tai mes daug geriau gyventume. Aš taip pat irgi parodo daiktus, kurie daro geresnę aplinką, tai yra daro geresnis namus ir daro geresnį skanėstį vandenį. Tai yra tokį vandenį, kuris turėtų gamtoje būti iš tikrųjų, o ne tokį, kokią žmonės perka buteliuose. Dėkuoju visiems labai tiems, kurie žiūrėjo. Iš tikrųjų, na, toks galbūt ilgas ištemptas laikas, nespėta viskas pasakyti iki galo ištemptai. Turiu patarimą perklausyti per du kartus, jeigu kam yra per ilgai praklausyti, žmonės jau kitus video turime tokių ir po, aš turiu dabar pradėjau filmuoti video po 5. Va, Keras turi driežą, žiūrėkite, geko, šarti parodyk, čia va parodyk. Ir va ten parodyk prie kameros, Akeras, geko turi driežais, driežų žuvytę saukėdė, tai va kitą kartą nufilmuosim, ką vaikai išdarinėja, ar ne? Kaip vaikai masto apie visą šitą situaciją? Būtų, Gerai, aš tiesiog galvoju netgi sukurti keletą kanalą, paskui pakalbėsim galbūt jau ne įrašę apie tai, iš tikrųjų duoti žmonėm pavyzdį, duoti žmonėm kryptį, nes mums reikia keisti darbo profilį. Ir krypti daugumą iš mūsų turėtume pakeisti absoliučiai daug įsitikinimų, profesiją, gyvenimo stilių. Tada viskas keisės, nes mums dabar aplinkybės iš tikrųjų verčia. Tai visi tie juodžiai, tai visi vieniai susirinko tam, kad mums duoti stebuklingą spyrį už pakaliuką, kad mes pradėtume judėti. Iš viso to brudo, iš viso to apkrovimo brangėjimas, tikim pozityviai, aš visą laiką mastau pozityviai, tegul daro jie ką nori, tegul spaudžia kiek nori. Mes puikiai turim suprasti, kad kaip, kuo daugiau spaudimo gausim, tuo mes geresni paliksim. Turėkit va tokį mąstymą. Kuo daugiau spaudimo duos, tuo mes tvirtesni paliksim. Kuo daugiau mus spaus, tuo mes daugiau lysim į išorę. Taip, kad nepavyks jiems užspausti, aš tikiu, kad vis dėlto šviesa valdys šitą planetą. Šviesa, intelektas, sąmoningumas ir nusikaltėlis turi būti ten, kur jam priklauso. Žmogiškumas aukščiau visko ir viskas, tada viskas pasakyta. Tai ką? Dėkui dar už šitą interviu, dėkui žiūrovams, kurie žiūrėjo, pasisveikinu ir aš manau greitai vėl susitiksime ir bus dar kažkokių tai papildomų temų įdomių. Aš labai daug ką galiu pakalbėti, labai daug sričių, labai daug. Iš tikrųjų, net ir Dariaus galbūt sferoje šiek tiek, Dariaus mano sferoje. Na, žodžiu, bus tikrai įdomu ir aš manau bus idėjų. Siūlykite dar taip pat temas ir taip pat galbūt žmonės, kurie gali irgi kažką tai papasakoti iš savo pusės kaip profi, tai yra žmogus, kuris jau kažką tai atlikęs. Aš dabar vienintelį ką galiu pasakyti, ką aš atlikęs, tai tik tai pažaidė su orais, kadangi aš tai darau nuo 10 metų. Tai yra visiškai galima žaisti su orais. Tai yra manoma, bet su bet ko dalintis nenoriu, nes tai gali būti panaudota prie žmonės, gali būti pradėta piknaudžiauti. Jo, praktikai, mus domina praktikai, nes dabar teoretikų gali kiekvienas eiti pasižiūrėti. Taip, iš tikrųjų taip, nes tam gali būti prikalbėto nuo trečio, bet iš tikrųjų aš kalbu, paturiu daug dalykų, kurias aš jau esu pasiparėjęs ir išbandęs, perėjęs nemažai. Tai va, jeigu kas esate praktikai kažkokioj srity ir tai turit gilių žinių ir galit parodyti praktikai, va, ne tik pakalbėti, bet ir parodyti, ar ne? Jeigu aš sakau, kad aš vaiko neskėpiu ir todėl jis ir protingas ir sveikas, va, aš atvedu jį parodau jum, ar ne? Tai nėra, kad aš tik tai gal taip, ar ne? Praktikoje, jeigu aš sakau, kad galim visi gyventi savo svajonių gyvenimą ir vėl aš rodau, aš gyvenu, aš laimingas, aš kiekvieną rytą nubundu, o taip rankas sudedu ant širdies. Užmerkiu akis atsisėdęs ir padėkoju už viską, ką turiu, netgi už blogus dalykus. Na taip.
Tai va, nu ką. Tai ką, tada... Ačiū, ačiū tau. Dar, ką dar norėjai pasakyti? Na ką, tiesiog galima dar angliškai pasakyti, gal galėsit kažkam kaimynams, amerikiečiams pasakyti, kad naudotų actą, tiesiog spray vinegar, spray acid for your freedom, from blue sky. Acid, vinegar for freedom. Oh, the simple yeah. solution. Gerai, nu ką. Very simple decision, yeah. Gerai, stabdo įrašymą, žiūrim, kaip žmonės reaguoja ir po to mes jau galėsim čia visą tą podcastų su tavim padaryti, visą, sakykime, seriją, kiek žmonės norės atsižvelgiant. Taip, gerai, dėkuoju tada ir iki greito, ir iki sekančio karto, ir visiems čiau. Iki.